Jeigu jinai kažką tai man čia sakys, reiškia, nereikia kreipti dėmesio, nes jai čia tos dienos ir geriau konfliktų nekelti. PMS'as, kas tai yra, ovuliacija, folikulinė fazė, mėnesinių pradžiai. Aš pati ilgą laiką nesupratau, kas čia tos mėnesinės ir kaip čia kas vyksta. Su manim vyras neina pasivaikščioti. Vyras, kai eina pasivaikščioti, jis turi turėti tikslą. Tai nėra tikslo, reikia tikslo, nes tiesiog daryti nesigauna. Čia mitas yra, kad pradėjus kontraceptikus, tas svoris auga. Moterys, kilnokit svorius ir nebijokit. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Šiandien aš noriu su tavim šią laidą sukurti moterims, merginoms, kaip tokį almanachą apie visą hormoninę sistemą, bet subalansuota vyrams, kad jie suprastų, sužinotų ir besiruošiant laidai aš supratau, kad man asmeniškai man to trūko jaunystėje, mokykloje turbūt tą išmokti ir sužinoti tos edukacijos, nes aš viską skaičiau, būdamas 40-ties kaip pirmą kartą, žinai, apie tokius dalykus, kur atrodo, ai va, kodėl tom dienom nereikia pykti su moterim. Tai šiandien norėsiu paliesti visas moterų, net nesakyčiau, kad problemas, tiesiog gyvenimo. Ypatybės. Ypatybės. Gyvenimo. Ir apie jas pakalbėti plačiau. Tai gal pradėkime nuo merginų brendimo, nes aš pamenu, kai mokiausi prieš gerus 10 metų edukologijos universitete, tai mes šiek tiek palėtėme mitybos temą būtent apie tą brendimą. Ir tenai buvo rašoma, kad merginos subręsta mėnesinės prasideda tarp 12 ir 16 metų. Bet ta statistika jau yra ženkliai pasikeitus ir kiek aš žinau, tas amžius yra šiek tiek ankstesnis dabar. Ir kas pasikeitė, kada jos dabar bręsta ir kodėl tai įvyko? Tai jeigu taip kalbant apie tą medicininį brendimą, kada prasideda ovuliacija pirmos mėnesinės, tai daugmaž pati pradžia 11-13 metų. Mhm. Vyrukai 12-14-16 metų. Vyrukam testosterono gamyba vėliau prasideda, tai vat moteris truputį anksčiau. O kodėl dabar anksčiau moteris ir merginos pradeda bręsti, tai gal dėl, na šiaip dėl gyvenimo būdo, 21 amžius. Mes visur skubam, visokia informacija, mes domimės, seksas, visi kiti dalykai ir automatiškai, manyčiau, gal ir dėl to mūsų kūnas šiek tiek irgi prie to prisitaiko ir tas, na, brendimas ankstyvesnis prasideda. Ai, tai tu manai, kad dėl tos įtakos, ką mes matome ir girdime, kažkaip tai ta psichomatika veikia ir taip. Brendimą? Aš manyčiau, kad taip, viskas turi, bet kas visa mūsų aplinka turi įtakos apskritai, taip kaip ką mes mastom, ką mes gyvenam, su kuo mes gyvenam, kokia yra mūsų aplinka, ką mes dedam į burną, galbūt dėl to. Mhm. Tačiau mano toks pamąstymas, toks nuokrypis filosofinis. Ok, na ir kuomet mergina pradeda bręsti, tas viskas vyksta iki menopauzės, ane, ir kaip tu siūlytum merginom kažkokius biomarkerius matuotis kažkelis metus, kas dešimtmečius, kad sekti savo tą hormoninę veiklą? Kaip tą viską stebėti? Tai jeigu kalbant iš vis apie bendrą būklę, būtent moterų būklę, tai mes turim Lietuvoje krūties vėžio, gimdos kaklelio vėžio patikras, kai tuo tarpu vyrai turi prostatos vėžio, sėklidžių vėžio. Tam tikras programas, tai vat moterim būtina atkreipdėmėsi į savo lytinių organų galimų vėžinių pakitimų patikras į krūtų. Ir ką aš dar šiuo metu bent jau savo praktikoje matau, tai skydliaukė labai svarbus dalykas vaisingumui, grožiui, ragam, nagam, plaukam, visiems kitiem dalykam. Ir vitaminai, geležis, folio rūgštis, vitaminas D gal kažkiek netgi yra svarbiau moterim negu vyram, nes vyram dėl testosterono automatiškai truputėlį kitokia medžiagų apykaita, o mum moterim kalneliai, hormonų kalneliai, reikia suprasti, ko mum reikia, kas su mumis vyksta kiekvieną mėnesinių ciklo fazės, fazės metu, bet kiekvieną tą dieną, pavyzdžiui, PMS'as, kas tai yra ta ovuliacija, folikulinė fazė,
mėnesinį pradžią ir iš tikrųjų, ką aš galiu pasakyti, na, kad aš pati ilgą laiką nesupratau, kas čia tos mėnesinės ir kaip čia kas vyksta, kol irgi nepradėjau domėtis, kokie hormonai vyrauja, kokia mėnesinių ciklo, kokia mėnesinių ciklo fazė. Mhm. Bet man įdomu, žinai, tu paminėjai labai daug ten tų visų dalykų, bet jeigu taip detaliau ir tiksliau įvardinti, na, įsivaizduokime, moteris nori savim rūpintis ir nenori tiesiog nurašyti to, kad, nu, vat, eina metai ir tiesiog, va, čia taip yra mėnesinės, vyksta viskas, bet, pavyzdžiui, kad nebūtų ankstesnė menopauzė, kad nebūtų kažkokių tai tenai PKS ar dar kažko, tai, ne, kokius biomarkerius imti ir ką būtent stebėti reiktų, na, žinai, ten kas 5 metus būtinai tuos tyrimus pasidaryti ir žiūrėti, kokie yra pokyčiai. Jeigu kažkokie tai pokyčiai yra, taip, į ką atkreipti dėmesį, ane? Arba ar viskas gerai, ar jau reiktų kažką tai pasižiūrėti ir plačiau išsitirti. Taip. Ar yra kažkokia stebėsena nuo pat ten paauglystės iki vyresnio amžiaus? Tokios specifinės nėra, bet aišku, kas rūpinasi savim, tai žinoma, galima atlikti bendrą kraujo tyrimą, lytinius hormonus, kepenų rodiklius, inkstų funkcijos rodiklius, cholesterolius, insuliną, gliukozę, skydliaukės hormoną ir lytinius hormonus. Tai čia gal toksai pradinis dalykas, ką būtų galima atlikti. Endokrinologo konsultacija, jeigu yra specifinių skundų, ir akušerio ginekologo konsultacija, kad pažiūrėtų, kaip iš vidaus visi tie lytiniai organai atrodo. Tai galva tiek. Bet žinai kaip, visi, kol gerai jaučiasi, nieks nieko nenori tikrinti. Taip. O kada anksčiausiai reiktų pradėti tą daryti? Nes tai, kad tu išvardinai tas programas, tai tenai, pavyzdžiui, vyram ten nuo 45 metų, nuo 40, na, bet moterims turbūt irgi ten turbūt gimdos nuo 30 ar nuo kelių metų. 35 metų. Tai bet iki 35 metų daug laiko, žinai. Na, iš tikrųjų, tai ką aš bent jau sakau, kreipiamės į šeimos gydytoją, pasidarom visus profilaktinius tyrimus ir jeigu kažką randam ne taip, arba kažkokį skundą moteris turi, tada jau reikia pas specialistą, arba pas endokrinologą, arba pas akušerį ginekologą. Mhm. Ok. Na gerai, tai tu paminėjai apie ciklus ir apie tas fazes. Tai mūsų žiūri ir vyrai, tai todėl aš šią laidą norėčiau šiek tiek ir subalansuoti jiems, nes nemaža jų dalis turbūt dabar yra santykiuose, ar su panele, ar su žmona. Ir, na, iš tikrųjų, tie, kurie niekada nesidomėjo tuo, jiems atrodo, kad, nu, vyrai, tai ką, visą mėnesį gali vienodai jaustis. Ką pirmą dieną, ką paskutinę dieną, žinai. Ir jiems bet kuri diena gali būti ir stresui, ten kokiom problemom spręsti, ir džiaugtis gyvenimu, ir seksas, ir viskas, žinai, viskas per 15 minučių keičiasi. Pas moteris šiek tiek yra kitaip. Ir aš mačiau, pas tavi yra rylsas vienas net sukurtas būtent apie tuos, apie tas fazes. Ai. Tai ar galėtum tu tuomet taip detaliai prasieiti nuo pirmos dienos ir aiškiai mums papasakoti vyrams, na, ir merginoms, kada kas vyksta ir, pavyzdžiui, ką kokiom dienom geriau su moterim nedaryti ar atvirkščiai daryti. Nedaryti ir ką daryti, gerai. Tai jeigu taip tada paprastai, taip nemediciniškai, tai pirma fazė nuo pirmos iki 14 dienos yra folikulinė fazė. Ir pirmos 5 dienos mėnesinių ciklo skaitoma yra pirma mėnesinių ciklo diena, tai yra pirma kraujavimo diena. Dažniausia tas ciklas gali trukti pats kraujavimas, na, kelias dienas, gali trukti ir iki savaitės, gali būti gausesnės, neskaudžios mėnesinės, aišku, čia labai labai individualu. Tai tomis dienomis visi hormonai yra dugne. Estrogenas, progesteronas, liutropinas, visi ovuliaciją skatinantis hormonai ir dėl tų hormonų moteris gali neturėti nei nuotaikos, nei energijos, reikia daugiau miego, jai reikia daugiau meilės, jai reikia daugiau priežiūros. Va, ir jeigu kalbant apie sportą, tai reikėtų, na, jogą kokią užsiimti, pasivaikščioti, tokį ramesnį fizinį krūvį turėti. Ir ne tik dėl pačių hormonų ta moteris gali nekaip jaustis, bet ir dėl to, kad, na, su mėnesiniu krauju netenka kraujo tūrio, netenka geležies, tai reikėtų kokį ir steiką į mitybą įsimesti tomis dienomis, hemogeležies, kad papildytų atsargas ir kitų dalykų. O mėnesinių būna antra folikulinės fazės dalis, kada pradeda bręsti folikulas po truputėlį, atsiranda daugiau energijos, pradeda augti po truputėlį gimdos gleivinė ir 14-16 ciklo dieną, pikas, kada ragai, nagai, plaukai gražus, mes tokios fainos, nes estrogeno, progesterono ir liutropino bei folitropino daugiausia. Tai va tada moteris yra pati aistringiausia, pati seksualiausia, tada reikia siekti savo, kaip aš sakau, gal
sportinio aukštumų kažkokių, kelti sunkiai, bėgti intensyviai, daryti dalykus, tai vat tada moteris tokia pati painiausia, galima sakyti, ovuliacijos metu. Po ovuliacijos taigi krenta skatinantis ovuliaciją hormonai ir kiaušinėlis išeina iš kiaušidės į kiaušintakį ir keliauja į gimdą. Tai vat būtent irgi prasideda tada nuo 14-16 ciklo dienos luteininė fazė. Tai vat būtent po ovuliacijos ir ovuliacijos metu yra tos vaisingos dienos, kada kūno temperatūra moters būna šiek tiek didesnė negu prieš tai mėnesinių ciklo metu, dėl to, kad kūnas ruošiasi, nes tai yra vaisingos dienos, priimti naują gyvybę. O naujos gyvybės vystymui reikia palaikyti jau konkrečiai tą 3-7 core temperature, kūno vidinė temperatūra, nes įsivaizduok, užauga gimda, po ovuliacijos jinai auga ir kaip rankytės jinai ruošiasi priimti naują gyvybę. Dėl to auga gimda ir didėja kūno temperatūra. Aišku, kyla progesteronas, irgi kyla šiek tiek estrogenų ir vėl šiek tiek didėja energijos. Ir būtent po ovuliacijos tą antrą ciklo dalį, skaičiau neseniai tyrimus, moteris gali suvalgyti iki 500 kilokalorijų per dieną daugiau ir nepriaugti svorio. Vien dėl to, kad ruošiasi kūnas naujos gyvybės priėmimui. Ir jeigu tas kiaušinėlis nėra vaisinamas, tada progesteronas PMS metu, tai yra maždaug kelios dienos ar savaitė iki mėnesinių ciklo vėl pirmos dienos, krenta progesteronas, krenta estrogenas, ragai nagai plaukai pradeda lūšti, žodžiu, apvaisinimas neįvyko, energijos moteriai kūnas taip ir smegenys suvokia, nu kam čia reikia? Neįvyko apvaisinimas, tada nebesigamina progesteronas, estrogenas ir vėl visas ciklas iš naujo. Tai vat irgi PMS metu reikėtų su moterim švelniau, kaip aš sakau, pakišt kruasaną po durim ir palikt pabūt. Na, merginos, jeigu mes jau kalbame apie tokią temą, tai noriu šiek tiek pakalbėti ir apie įklotus. Įprastai prekybos centruose parduodamų moters higieno priemonių sudėtyje naudojama iki 90% plastiko, kuriam iširti reikia iki 500 metų. Įsivaizduoja, kasmet 45 milijardai įklotų atsiranda savartynuose ir vandenynuose. Tokiuose įklotuose rasime cheminių kvapiųjų priedų ir dažiklių, kurie 20% moterų sukelia alergines reakcijas. Juos populiaru balinti chloru, kuris siejamas su hormonų disbalansu ir net vėžiu. Kiekvieną mėnesį, būtent apie ką šiandien ir kalbame laidoje, šios priemonės atsiduria arčiausiai jūsų brangiausio kūno. Prekinis ženklas Masmė yra 100% sertifikuotos ekologiškos hipoalerginės medvilnės higieniniai įklotai ir tamponai moterims. Natūralūs, kvėpuojantis, gamtoje su įrankiais, kurie maksimaliai sumažina alergijų ir suerzinimo riziką. Livin parduotuvėse rasite ne tik įklotus, bet ir prausiklių, įvairių dydžių menstruacinių taurelių, kelnaičių bei kitų priemonių. O mus klausančiom merginom su kodu MASMI15 iki birželio 30 dienos jums bus suteikta -15% nuolaida MASMI priemonėms internetinėje parduotuvėje www.livin.lt. Tausokite savo sveikatą ir mūsų gamtą. Tai realiai čia gerai, tu viską papasakai, tai aš įsivaizduoju dabar, ką aš supratau, pabandysiu iš vyro pusės papasakot ir tu dar gali papildyti. Tai pirmos dvi dienos, kada geriau turbūt į konfliktą neiti ir aštriai kažko nebendrauti. Iš viso, geriau palikti moterį, duot kruasaną ir išeiti. Tai tipo, kai kuriuose, vat, pavyzdžiui, kai kuriuose tikėjimuose, aš čia dar iš anksčiau žinau, kažkur teko girdėt, gal tai mitas, gal ne, kad tėvai, vyrai, draugai, moteris palieka per tas kraujavimo dienas pabūti vienas. Nežinau, kiek tai yra tiesos, bet man tai logiška atrodo. Kam čia lygioj vietoj konfliktus kelti, ne? Man atrodo, ir Ispanijoje vienintelė šalis Europoje priėmus įstatymą, kad gali atsiprašyti nuo darbo mėnesinių dieną. Ir šiaip iš esmės, taip jeigu žiūrėti biologiškai, moteris jos sunkiau išgyvena stresą negu vyrai ir šitoje vietoje galbūt ir verta būtų pagalvoti apie mažiau darbo dienų savaitėj moterims. O aš nežinau, žinok, ar moteris sunkiau išgyvena stresą, gal daugiau mes turim streso gyvenime dėl pačių mėnesinių, nes jau mėnesinės yra kaip uždegimas ir kaip stresas kūnai, nu tai čia žinai. Tai, nu tai jūs gal labiau adaptuojatės, žinai, kaip tu dabar pasakė apie 37 temperatūrą. Taip.
Ir iš vyrų juokiasi visą laiką, kad vyram 37 ir jau tokie ten jau visiškai mirė, žinai, tipo vargšai vaidina ligonius. Ta. Bet aš net esu skaitęs tyrimą, kuriame ir aiškiai parodo, kad tai yra visiškai normalu, nes vyrai lygai išgyvena kur kas sunkiau dėl savo hormonų. O moteris jau taip adaptuojasi, nes net tu sakai, kraujo netekt. Taip, netekti kraujo. Kiekvieną mėnesį temperatūra užkyla savaime. Jūs pripratę esat prie tos temperatūros. Kai vyram tai yra visiškai nu, neįprasta, žinai, kai kartą ten metuose ta temperatūra pakyla. Tai, okei, okay, pirmos dvi dienos paliekam ramybei, tada estrogenas auga. Auga. Ir tada jau moteris jau nori daugiau kažkur eiti, kažką veikti. Natūraliai vaisingos dienos, įsivaizduok smegenys taip surėdytos, kad... Kaip ir gyvūnai, mesgi gyvūnai esam gyvūnų karalystė. Išsičiustinam visas plunksnelės ir einam ieškot potencialos partnerio. Okay. Tai čia taip pat veikia. Ir tada jau tarp 10-15 dienos, kaip tu sakėjau... 14. 14-16 dienos. Aha, jau tenai seks draivas, viskas jau tenai. Taip. Gali 5 kartį dieną prašyti, sakyti, einam manau, seksą ir tipo, viskas bus gerai. Taip, viskas bus gerai. Okei. Okay. Ir tada dėl pačių konfliktų, ai, tai reiškia, kad pačius konfliktus irgi spręsti reiktų būtent to, tam laikotarpį. Happy days. Happy days. Per ovuliaciją. Ir tada nuo 18, nuo 16 dienos jau viskas. Nu, maždaug savaitė iki, tai gal kokia 20-21, jau vis, progesterono jau pikas gerai. Ir jisai pradeda krist, tai maždaug, nu, vat, įvairiai tas vėl, pamasas. Vėl ten masažai, romantinės dainos, taip. Kažkur pasivaikščiat, bet jokių konfliktų nieko. Taip, ir vat, sakau, tada tas būna noras valgyti saldžiai. Mhm. Beje, moterų limbinė sistema, kuri atsakinga už atpildą, pusantro karto išskiria daugiau dopamino, kada moteris suvalgo cukraus. Žodžiu, mes daug jautriau reaguojam į kažkokį saldų skaniuką wow. negu vyrai, tai tu įsivaizduok, tas piragėlis, jisai mums dieviško skonio būna ir mums tikrai daug dažniau jau norisi. Tai va, tai o šitai. Koks hormonas įtakoja va, šitą visą norą? Nes aš įsivaizduoju, o įmanoma pakeisti tą saldumyną, va, tiesiog, žinai, įsivaizduokim, moteris laikosi režimo. Taip. Jinai sportuoja, laikosi dietos, nu, vat ir mėnesinės norisi kažkiek save įmanoma. Rewardinti. Kuo galima pakeisti, koks tai yra elemento trūkumas organizme, kad norisi saldaus? Jokio elemento trūkumas. Tiesiog yra... kūnas ruošiasi potencialiam neštumui, jam reikia energijos. Cukrus reiškia greitą okay. energiją ir tad duok man cukraus. Smegenys, tai reiškia, gali būti sako. Ir fruktozė, ir, gali kas, būt, ir aišku, kokia laktozė, ne? Dabargi turim saldiklių, galim apgauti smegenis. A, iš esmės gaut saldžiai. Gaut saldžiai, tą norą patenkinam, mhm. bet vėlgi, nu, čia toks kompleksinis dalykas, labai sunku atsakyti, nes gavus saldiklį, cukrus nepakyla, bet insulinas vis tiek padidėja, tai vėlgi tas toks. Nu, tada galima, pavyzdžiui, suvalgyti kokią nors tenai, nežinau, košės su saldikliu. Košės su saldikliu. Užkelti cukrų. Geriau kruasaną ir viskas. Ai, okei, okay, supratau. Vienas nepakenks. O kaip tu šiaip manai, vat, mūsų ta visa mokymosi sistema, nes vat, aš dabar įsivaizduoju, kiek man įdomu apie tai girdėti. Kaip tu galvoji, kiek tai yra svarbu vyrams apie tai žinoti ir, pavyzdžiui, yra iš vis svarbu vyrams žinoti savo partnerės ciklus? Gal iš vis turėti apsą ir žinoti tą, kad palaikyti ją tuo metu ir kaip iš vis vyras galėtų tą daryti? Nu, gal iki to, kad ten žiūrėti apsą, kur čia kokia diena, gal taip jau giliai nereikia, palikim mm-hmm. kažkokį tai privatumą, bet šiaip apskritai, kad net moteris pačios nesupranta savo ciklo, aš irgi daug metų nesupratau. Tai pradėkim nuo to, ką jau kalbėt apie vyrus. Jeigu mes pačios nelabai suprantam, kaip čia kas vyksta, tai kaip galima dar papasakot vyrui. Tai iš tikrųjų aš manau, kad reikia apie tai kalbėti ir reikia, na, suprasti, nes tikrai gali kilti daug konfliktų. Tai aš čia šiukšlės palikau, tu vėl neišnešiai nepamatėjai, ten yra tokių visiškai konfliktėlių lygioj vietoj ir tiesiog pakalbėt brangusis. Vat aš jaučiuosi taip ir anaip. Man gal reikia, nežinau, kad ir to paties kruasano, karšto šokolado, dar kažko, nu, tiesiog sutarti, pasipasakoti, kad nebūtų lygioj vietoj konfliktų. Aš žinai, bet vis tiek, šitoj vietoj gal nesutikčiau. Man atrodo, vyrui turėti apsą tada būtų labai pravartu, nes jis tai aiškiai žinotų. Okei, žiūrėk, čia yra pirma, antra diena, jeigu jinai kažką tai man čia sakys, reiškia, nereikia kreipti dėmesio, nes jei čia tos dienos ir geriau konfliktų nekelti. Nutylėti, sutikti ir tiesiog sakyti viskas gerai. Jeigu ir, jums taip gerai, tai ir okay. jeigu aš žinosiu, tai aš automatiškai galiu užbėgti įvykiams už akių taip. Ir iš karto jai su kruasano ateiti ir sakyti viskas gerai, brangioji, va tau kruasanas, žinai. Aha, bet jinai, žinai, kitą kartą gali sakyti, tu čia man kruasano atnešai. A, ne, tiksliai. Vis tiek kaltas liksti. You will never know. Tai aš sakau, vienintelis dalykas, kuris padeda, tai yra kalbėtis.
nepasikelti ir kad nebūtų to ping-pongo, žodžių ping-pongo, aha, tu čia man taip, dabar aš tau taip, ir tada tęsiasi tas konfliktas. Mm-hmm. Tiesiog nusileisti, ateiti, pasipasakot, aš pati iš praktikos, iš savo santykių galiu pasakyti, ateini, pasakai, atsiprašau, šiandieną gal kažkur ne taip pasielgiau, arba man atrodo, kad tu kažką man negražiai pasakė, gal galėtum apie tai pakalbėti, nelaukti to piko, kada jau norėsi pasiųsti velniop savo mm-hmm. antrą pusę. Nu, čia ir darbas su savim. Taip. Bet tu dar apie pačius vyravimus šiek tiek paminėjai ir sakai, kad labai yra individualu kiekvienai moteriai, kaip jos taip. Patiria tas mėnesinės, ane? Taip. O nuo ko tas individualumas priklauso? Ar yra kažkokie tai rodikliai, kurie gali numatyti, kokios tos mėnesinės bus ir, pavyzdžiui, kažką pakeisti tuo atžvilgiu? Nes, pavyzdžiui, yra moterų, kurios iš tikrųjų pirmom dienom ten ir būna nuo skausmo alpsta, ir jos ten lovai visą dieną guli, kitos iš viso sako, nieko aš nejaučiu, nu, mėnesinės ir mėnesinės dirbo, sportuoja taip. Kaip niekur nieko. Kodėl yra toks ženklus skirtumas? Ar tai yra tam tikrų hormonų įtaka, ar yra kažkokie net būdai tai pakeisti? Tai aš ką darau, tai savo praktikoje aš visada klausiu pacientę, sakau, o kaip jūsų mamai, močiutei, tetai būdavo? Tai vėlgi tai yra kažkokia genetinė predispozicija, mhm. kaip jom bus, bet tai nėra taisyklė. Kitas dalykas, žinoma, tai yra mūsų gyvenimo būdas. Ką mes valgom, kaip mes sportuojam, kiek mes patiriam streso, ar geriam vitaminus, ar neturim kitų kažkokių lėtinių ligų, kurios galbūt skatintų šiaip bendrą uždegimiškumą kūne. Miegas, streso valdymas, įtampa, šiaip mūsų jautrumas. Skiriasi stresui mūsų tas emotional resilience, tai galbūt ir tas skausmas lenkstis vėlgi jis yra individualus. Galiausia, jeigu iš ginekologinės pusės, tai anatominiai skirtumai, kažkokios ginekologinės ligos. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalią, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. O va tu gerai paminėjai stresą. Kokią įtaką turi stresas mėnesiniams ir visiems ciklams, fazėms ir taip toliau? Fazėms, tai jeigu labai didelis stresas, pavyzdžiui, aš irgi turėjusi sportininkių, kuriom tiesiog dėl to, na, mitybos, žinai, kaip ruošiasi varžybom, išnyksta tiesiog mėnesinės. Nes smegenys suvokia, jeigu taip paprastai tariant, patelė, tu dabar negali savim pasirūpinti, tu negali turėti palikuonių, nes tu esi strese. Pukšt, smegenys blokuoja tą visą reprodukcinę funkciją, nes jinai nėra svarbi gyvybei palaikyti. Tada visa energija nukreipiama į raumenis, į kepenis, į žarnyną, į širdį, į plaučius, į ten, kur reikia gyvybei palaikyti. Ir dėl to tą funkciją išjungia. Tai vat stresas taip ir veikia, kad maždaug smegenys suvokia, kad dabar moteris yra pavojui ir jai turėti šitoje aplinkoje, šitose sąlygose palikuonių yra nesaugu, nes ir jai bus pavojus, ir palikuoniam bus pavojus. Tai vat aš irgi kiek moterų matau, irgi paklausiu, ir kaip miegat, kiek to streso, ir tikrai tas patarimas, kad pailsėti mums reikėtų, yra labai geras. O kuris stresas blogiausias, jeigu taip vardinti? Stresas darbe, toksiški santykiai, nes žinai, stresas stresui nelygu. Kuris lėtinis, yra pavojingiausias? Lėtinis tas, kuris kasdien. Mm-hmm. Tai čia visas stresas gali būti, kad ir ta pati nesveika mityba, greitmaistis jau yra stresas, nes kelia uždegimą, žinoma, ir santykiai, ir lėtinis toksinis stresas, ir kas čia dar neišsimiegojimas, vėlgi tai yra stresas kūnui. Mm-hmm. Tiek emocinis, tiek fizinis. Aš net neišskirčiau, kuris yra, vėlgi priklauso nuo to, kaip mes reaguojam, kaip mes priimam tą stresą. Kokius turi ilgalaikius padarinius? Kokius turi ilgalaikius padarinius? Nevaisingumas, viršsvoris, nutukimas, cukrinis diabetas, širdies kraujagyslių ligos, insultas, infarktas, tai jeigu moteris mirtis. Gyvena 20 metų toksiškose santykiuose ir pastoviai stresuoja, gali netgi, jeigu ir valgys tinkamai, viskas vis tiek gali išsibalansuoti visi hormonai. Ne? Žinoma, veikiama antinksčių sistema, jinai stresė, jai reikia visą laiką kortizolio, streso hormono, dėl to kūnas automatiškai pakelia cholesterolį, nes iš cholesterolio gaminamas kortizolis. Ir dar mažėja progesteronas. Jo lytiniai hormonai sutrinka visą šitą funkciją ir, žodžiu,
Negerai. Tai dar ir mėnesinės išsibalansuoja. Ir mėnesinės išsibalansuoja, išsibalansuoja mėnesinės, nesant, esant sutrikusiam lytiniam ciklui. Nevaisingumas, viršsvoris, cholesterolio pokyčiai. Ok, va, labai norėjau tavęs paklausti. Bet jeigu, tarkime, būna tokiu atveju, kad pas merginas nėra reguliarios mėnesinės, ar yra tai kažkokie red flagai, nors, pavyzdžiui, įsiteria ir sako, viskas tvarkoji, tu greičiausiai ir galėsi būti vaisinga, nes ten viskas yra gerai, bet tai mėnesinės kas mėnesis, tai būna kas tris mėnesius, nu tokios visiškai nereguliarios, aš esu girdėjęs, kad tai būna. Tai ar tai yra kažkoks red flagas ir reiktų vis dėlto kažkaip tai tikrintis, ar turi absoliuti, ar mes galim suabsoliutinti, kad visos moterys ir merginos turėti mėnesinės kas 28 ir 32 dienas. Ar gali būti išimtis dėl kažkokių priežasčių? Gali būti, žinoma, gyvenimo būdas, gyvenamosios zonos pakeitimas, kažkoks stresas, kažkoks gal nelaimingas įvykis. Tai aišku, tos mėnesinės esant gyvenimo pokyčiams sutriks. Kažkokia tai lėtinės ligos paūmėjimas, infekcija, bet kokia liga, kad ir tas pats plaučių uždegimas, gripas, covidas, jau yra stresas, jau jisai blokuoja mum normalią tą lytinę funkciją, mityba, viršsvoris. Šiaip, jeigu mėnesinių nėra ilgiau negu pusę metų, jau tada reikėtų žiūrėtas ginekologinės priežastis, kodėlgi jų nėra ir visada žiūrim dar atitinkamus simptomus. O šiaip, 25-40 dienų, nu pavyzdžiui, galiu iš savo patirties pasakyti, kad yra normalu, kad mėnesinės kažkiek vėluos nubėgus maratoną, nes maratonas stresas, jau yra stresas taip. Kūnui. Taip. Tai va. Ok, tai pusę metų yra tas toks markeris, kur jau reiktų tikrai susirūpinti sveikata. Jeigu iki pusės metų, tai reiškia yra kažkokių tai išarinių. Pavyzdžiui, nutraukus kontraceptikus irgi gali net iki metų. Jeigu, tarkim, moteris vartojo kontraceptikus ilgai, jinai nutraukė, tai iki metų gali būti tas ciklas nereguliarus. Uh-huh. Uh-huh. Na, vis tiek aš girdžiu vieną tokį, žinai, dalyką, kad bet kokiu atveju yra priežastis. Bet kokiu visai yra jeigu, priežastis. Tai jeigu moteris, tarkim, 30 metų ir jinai visą gyvenimą turėjo nereguliarias mėnesinės, bet jie tikrino ir viskas gerai su gimda, ten su viskuo, ne? Taip. Bet reiškia, visą tą laiką buvo kažkokie išoriniai triggeriai, kurie lėmė jos nereguliarias mėnesinės. Ir jeigu jinai netikėtai susitvarkytų jos, nežinau, buvo visą laiką nelaimingose santykiuose ir staiga atsiras vyras, su kuriuo jinai jaučiasi gerai, gali va taip staiga reversas atsitikti ir sureguliuoti mėnesinės? Tai jeigu mėnesinės. Tai yra stresas, aha. Ir tas stresas dingsta, o kiek laiko reikia, kad tai pasikeistų? Nu taip, klausiu, aš net nežinau, labai individualiai, nu keli mėnesiai galbūt. Bet taip greitai, ne? Čia, nu, žinai, nėra su šitais dalykais padaryta tyrimų, kad mes galėtumėm pasakyti, va, čia šitą vaistą vartojant tiek ir tiek laiko, jūs per tiek ir tiek laiko pasieksit galbūt tarp tokio ir tokio rezultato. Tai aš manau, viskas labai individualu, bet aš tikiu, kad taip gali būti, tikrai gali. Žinai, iš patirties, nes taip. Manau, kad nemažai gali būti merginų, kurios galbūt tai patiria. Apie tai nekalba ir dėl to jaučiasi blogai ir galvoja, kad čia reikės poros metų, kad susitvarkyto, tai gali pasikeisti greit. Aš turėjau tokį atvejį, žinai, savo klientų tarpę viena mergina laikėsi mitybos plano ir jai dingo mėnesinės ir aš tada paklausiu, sakau, ką tu darėjai, nes neturėjo tai būti. Ir jinai sako, tai aš pati dar pamažinau kalorijas ir dar padidinau krūvį. Sakau, tai labą dieną, sakau, tai dabar sumažin krūvį, padidin kalorijas, atvirkščiai. Taip. Ir per savaitę viskas grįžo, žinai, tai tiesiog į tokį stresą gilų krito, neteko maisto medžiagų, stresas sportai, nu ir viskas, blokas. Tai čia gal ne tik, kad maisto medžiagų, bet kas moterim yra svarbu ir įsidėmėtina, kad mum reikia riebaliuko daugiau negu vyram, nes mūsų estrogenai, progesteronai, visi hormonai yra iš riebalo. Taip. Tik tai dabar yra lieknumo kultas. Nu, ne tai, kad kultas, bet žinai, visa social media prikimšta labai gražių estetinių nuotraukų, kur viskas yra vien raumenis, jokių riebalų. Taip. Tik tai nieks nekalba, ko kaina, žinai. Ko kaina, gyvenimo kaina, džiaugsmo kaina, ir neprirašo, maisto. Kad šita nuotrauka daryta 6 mėnesiai be mėnesinių. Taip, va būtent, ten arba vartojant tam tą ir arba pavyzdžiui, steroidus kažkokius, taip. Tai dar kažką, tai... Čia tik atrodo viskas iš tikrųjų gražiai, bet dar kiek juodo darbo reikia įdėti salėje, kiek reikia kilnoti, kiek atsisakyti visų vakarėlių, visko. Tai čia tik mes dar atrodo, eisim prie sporto, nes irgi bus labai įdomi tema. Dabar noriu pereiti prie
iš viso turbūt stigma turinčios temos, ypač moterų tarpe, nes apie tai arba bijoma kalbėti, arba nekalbama, tai yra menopauzė. Ir tu man tiesiog galbūt pasakyk, kaip tokiam žmogui, kuris iš vis nieko nesusigaudo, kas tai yra menopauzė? Ir menopauzė. Kaip tai vyksta? Kaip tai vyksta? Na, tai pavyzdžiui, turime moterį, kuri 48-50 metų ir tai dar turim perimenopauzę prieš menopauzę. Tai pradeda mėnesinės retėti ir galiausiai jos išnyksta. Tai reiškia... Kiek trunka perimenopauzė? Metai du. Tai reiškia nuo 45, ne? Kažkur. Nu, ankstyvą menopauzę mes sakom nuo 40. Okay. Taip, apie 50 vidurkis, nes moteris gimsta su atitinkamu kiaušinėliu skaičiumi abiejose kiaušidėse, tarkim 400-500 ir nuo to, su kiek kiaušinėlių jinai gimsta, tiek jinai ciklų per gyvenimą turi ir pasiekia atitinkamai menopauzę, tiek ovuliacijų turi, tai va, ir kada išsenka kiaušinėlių. Rezervas įvyksta menopauzė, žodžiu, moteris nebegali susilaukti vaikų. Nėra kiaušinėlių, nebevyksta ciklas, nebėra estrogenų, nebėra progesterono, žodžiu, kiaušidės, viskas. Pradeda nebegaminti hormonų ir nebevyksta ovuliacija. Kokiam amžiui gali nustatyti tos rezervus ir tada jau gali nusimatyti, kada prasidės menopauzė? Aš net nežinau, ar juos iš viskas nors matuoja, čia dabar taip pasakysiu, nes nežinau net, ar iš vis įmanoma tai padaryti. Aha. Tu echoskopu gali pamatyti, ar vyksta. Ta prasme, jie tokie mažyčiai, kiaušinėlis, moteris yra toks kaip vat, su tušinuku padėkta taškiuką ant balto lapo, tai vat jisai tokio dydžio. Tai aš net nežinau, ar galima jį kažkaip fiziškai pamatuot, pasižgal yra dabar kažkaip pamatuot, bet pavyzdžiui, tą folikulą, kuris bręsta prieš ovuliaciją, nu mes galime echoskopu pamatyti. Matai tą vyrišką logiką iš karto, galima pamatuot, gerai. Aš manau, kad kažkaip galima, bet aš nežinau, kaip tai padaryt, manau, kad tikrai galima kažkaip nuspėt moksliškai tyrimais, tai išskaičiuota yra kažkaip tai. Bet ar reikia tą daryti, tai čia kitas klausimas. Tu minėjai, kad yra perimenopauzė. Aš net skaičiau, besiruošiant laidai, kad galima iš tam tikrų simptomų prieš 7 ar 10 metų jau pamatyti, kad artėja menopauzė. Yra tam tikra simptomatika, bet kokia simptomatika lydi menopauzė, kur jau moteris gali numanyti, kad jau va prasideda. Tai jau, tai čia tai pagrindinis retėjusios mėnesinės. Retėjančios mėnesinės, išnykusios mėnesinės. Nu ir žinoma, tas ragai, nagai, plaukai iš karto tampa nelabai gražus, gali pradėti lūžinėti, sausėti odą, gleivinės, makšties sausumas, liūdesys, emocijų labilumas ir vienas iš pagrindinių simptomų po nereguliarių mėnesinių, retėjančių mėnesinių, tai yra tos karščio bangos, nes į estrogeno trūkumą reaguoja kraujagyslės, ypač vata viršutinės kūno dalies. Pečiai, galva, sprandas, krūtinė, moteris sako, nu man visada karšta, aš miegot negaliu. Tai vat šitą dalyką. Tai dar man tokia logika peršasi, jeigu mažėja estrogeno ir progesterono, ne, tai automatiškai taip, turbūt testosterono didėja šiek taip, tiek, ne? Šiek tiek. Tai o kaip su plaukuotumu ar, nežinau, su raumeninė mase dar kažkokie dalykai keičiasi kažkas? Tai? Su raumeninė mase, tai čia galbūt jinai menopauzės, perimenopauzės metu šiek tiek mažėja, bet čia apie sportą, čia viskas su sportu susiję. Sportas gali šitą estrogenų trūkumą šiek tiek kompensuoti, o dėl plaukuotumo tai taip, nes ir antinkščiai kažkiek pradeda gaminti antinkščių tų androgenų, antinkstinio testosterono, dėl to gali būti tas plaukuotumas. Tai vat netgi ir kai kuris gydimas, jeigu yra prasidėjęs išreikštas plaukuotumas menopauzės per menopauzės metu, mes skiriam vaistą paslopinti antinkščiam, na, kad negamintų tų androgenų. Wow. Tai jeigu moteris pastebi, kad padidėjo plaukuotumas, jau yra ženklas. Jau yra ženklas ir tada mes tyriam, bet aš sakau, milijonas to plaukuotumo gali būti priežasčių. O kada menopauzė baigėsi? Kada menopauzė buvo čia irgi labai individualiai, kada tie simptomai baigėsi, vienom iš vis nebūna. Būna, kad nebūna menopauzės? Būna, kad nebūna, būna, kad ne, jau čia tiesiog išnyksta mėnesinis, bet kaip aš sakau, tų menopauzės negatyvių požymių, moteris tiesiog nejaučia. Gerai, taip. O jeigu mes dabar pažiūrėtume, tai tu įvardinai tokį, žinai, kaip čia bazinius dalykus. Bazinius, bet taip. Jeigu, tarkime, moteris nesportuoja, vartoja alkoholį, nežiūri, ką valgo, pastoviai stresia,
nemiega, dirba naktimis, išdžiūvusiamis akimis, toksiški santykiai. Ar tai turi įtakos menopauzės atsiradimui anksčiau laiko negu 45-55 metų? Galvoju, aišku, gal genetika daugiau turi. Aha. Gal šitam dalykui tas kiaušinėlių rezervas? Nu, aš manyčiau, kad turi, neskaičiau tokios statistikos, bet logiškai mąstant, tai turėtų turėti. O tavo praktikoje yra, kada anksčiausiai buvo menopauzė, pavyzdžiui? Anksčiausiai, bet ten buvo kiaušidžių rezervo, ankstyvas kiaušidžių išsekimas. Ten ginekologų tirta moteris buvo 40 metų. Mhm. Anksčiausiai. Ne? Taip. O ką vyrai turėtų žinoti apie šitą etapą? Kaip, jeigu mes jau žinome, kad mėnesinių cikle, vat, jau mes žinome, kaip elgtis, jau turime Taip. Gydą, almanachą tokį, kuriuo mes Taip. Dabar vadovausimės visi vyrai, kurie klausom. O ką vat menopauzės metu? Nes čia tai įsivaizduokim, moteris gyveno ir staiga viskas keičiasi. Karšta, šalta, gali būti polinkis į depresiją, Taip. Kaip tu ir sakėjai, nuotaikų kaita. Kaip vyrui elgtis ir kaip reaguoti šitus dalykus? Nes čia, nu, ganėtinai rimtas toksai gyvenimo įvykis. Tai aš manau, kad šį principas pats nesikeičia. Kalbėti, tartis. Paimkim pavyzdį, kad nekalba, nes ne visi kalbasi, žinok, čia sunkiausia dalis. Labai sunku, čia, žinai, čia tas pats, kaip netaikant sporto ir fizinio aktyvumo numest svorį. Čia Badauti. Lygiai tas pats. Nu, nežinau, neįmanoma, nu, kaip tu gali, mesgi nemokam dar minčių skaityti. Bendravimas, aš tik Mm-hmm. neįsivaizduoja, kaip kitaip gali. Nu gerai, o tada paklausiu kitaip. O kaip moteris sau galėtų padėti menopauzės metu? Jeigu čia kalbant, tai vėlgi kalbėjimas, bendravimas, jeigu yra kažkokių tai poreikių tiesiog pasisakyti. Bet pati savo kažkokiais veiksmais, nežinau, vitaminai, sportas, aiški mityba, gal aiškus pratimai, vaistai, dar kažkas. Tai gal jeigu kalbant apie pratimus, tai kadangi menopauzės metu nebegaminame estrogeno, o estrogenas yra labai svarbus moterų kaulam, tai osteoporozės prevencijai moteris turėtų kilnoti svorius, kad palaikytų atitinkamą kaulų masės tankį ir išlaikytų raumenį, nes raumuo yra mūsų metaboliškai aktyvus audinys ir jis eina longevity, vienas iš longevity tokių prediktorių, tai sportas su svarmenim. Tai aišku, reiškia mažiau kardio, daugiau svorio. Žinoma, geriai riebalai, omega-3, polinesočiosios rūgštys. Ir tiem visiems perimenopauziniam simptomam, jeigu kalbant apie mitybą ir apie papildus, tai tarkim raudonųjų dobilų ekstraktas, kas ten dar yra sojos, žodžiu, augalai. Kai kurie augalai turi tokių medžiagų kaip fitoestrogenai. Uhum. Fitos, lotiniškai augalas, estrogenas. Jie yra šiek tiek panašus į natūraliai kūne gaminamus estrogenus ir gali apmalšinti šitus visus simptomus. Nu, nemažai ir mitų sklinda, kad jeigu vyrai valgys soją, tai gaminsis estrogenai ir vyrai su moteriškės. Nu kaip, jis neskatina gamybos, jisai tiesiog simptomus, būtent. Nes prie receptorių tu kabinasi. Būtent, tai norėjau šitą mitą sugriauti. Mitas. Supratau, bet čia irgi man tada iš karto taip atrodo, jeigu moteris anksčiau pradėtų sportuoti su svoriais, taip. Nuo 30-35 metų, bent jau 10 metų iki menopauzės, tai nu, turėtų kur kas didesnį raumenų rezervą tam sarkopenijos efektui. Taip. Ane? Tai reiškia, kad galbūt jau menopauzės metu šiek tiek per vėlų yra sportuoti su svoriais. Ne per vėlų, bet tai būtų ženkliai sunkiau. Taip. Nes tu kaip ir prevenciją gali užsiimti iki to. Kuo anksčiau, to geriau. Gerai, tai tada tu pati vat, sportuoji, pati esi gydytoja. Taip. Nu, kažkaip tai paaiškink moterim, kad nereik bijot svorių. Nes čia yra didžiausia baimė, kad jos bijo tų svorio ir joms yra svarbiau būti lieknom, bet ne fit moterim. Žinai, ir jos galvoja, kad jeigu jos kilno svorius, tai kažkokie raumenys užaugs, negražiai atrodys ir taip toliau. Bet čia daugiau apie sveikatą mes kalbam. Taip. Tai prašau, pamotyvuok. Man į kamerą dabar žiūrėti ir sakyt, moterys, kilnokit svorius ir nebijokit, nes tai ilgina kokybiško ir gero gyvenimo trukmę. Lėtinių
širdies kraujagyslių ir kitų ligų prevencija. Tai yra vienas raumens, tas visas kūno masė, ta raumens masė yra vienas iš longevity prediktorių gero ir ilgo ir kokybiško gyvenimo. Ir mitas yra, kad čia savaitę dvi pakilnosiu svorius ir išsipūsiu kaip Švarcnegeris. Nu, tai yra netiesa, ten reikia labai labai daug darbo įdėti, norint atrodyti kaip tos merginos su sixpackais ant viršelių. Tai iš tikrųjų tikrai taip nebus ir net po metų ir dviejų gali net to sixpacko, kaip aš sakau, nebūti, jeigu nebus prižiūrima mityba. Tai bet kokia atveju sportas, miegas, mityba, kraujo tyrimai ir jeigu reikia kažkokie papildai ir emocinė gerovė. Ir prie menopauzės grįžtant, ačiū tau už motivaciją. Visos moterys jau dabar kilnoja štangas, jau dabar nusileido į rūsį pasimti hantelį. Taip. Menopauzė ir seksas. Tai dingo mėnesinės, iš tikrųjų tai saugus seksas, nu, saugus ta prasme, kad pastoti negali, nereikia naudoti jokių apsaugų, valio, malonesnis seksas, ane, bet kaip šita su pačiu seksu, ar seksu seks draivas lieka tas pats, ar jisai ženkliai sumažėja? Įvairiai gali būti, kai kuriam padidėja, kai kuriam sumažėja, bet sumažėja galbūt dėl tų fiziologinių priežasčių, nes dėl estrogeno trūkumo gali būti makšties sausumas, tarkim. Tai vėlgi turim ten visokių tepaliukų, dalykėlių, lubrikantų, tai čia, manau, gal greičiausia labai toks, na, individualus klausimas, o šiaip priemonių šiais laikais visokių mes turim ir valio, galim naudotis. Bet psichologiškai? Ar turi įtakos? Na, jeigu buvo visą laiką taip. Ten iki 45 metų vienaip, gali kažkas switchant gyventi? Aišku, kad nes gali. Nes vyrui, supranti, gyvena poroje, vyrui visą taip. Laiką viskas vienodai. Taip. Nu, aišku, testosteronas krento nuo 30 ir jau tokio poreikio ir vyrui nėra ties 40-50 metų, kai buvo 25 metų ir tai yra visiškai normalu, nebent naudoja ten pakaitinę terapiją taip. Ir taip toliau. Bet ar moteriai tas switchas tuo metu, nes čia, žinai, vyrui tai jisai taip po truputį krenta, taip. O moteriai 5 metų bam ir viskas pasikeitė. Tai žinai, čia gali bam į tą pusę, kad viskas, aš nebenoriu jokio sekso, susidedu kuprinį ir einu kabino ieškoti naujų horizontų. Aišku, kad gali. Wow. Arba o tai bam, vat kaip tokiu atveju, taip, tasme, nu, tipo gyvenai su žmona ten 20 metų, jinai bam, viskas, jokio sekso, varau aš į Ispaniją, Švento Petro keliu eiti. Švento Petro. Nu, gali tai būt. Kodėl ne? Aš manau, kad gali ir tai būt, ir gali būt bam, o davai pabandykim kažką naujo šiandien lovai. Visaip gali būt, tai čia žinai, labai sunku, labai sunku pasakyti. Žodžiu, nenuspėjama. Nenuspėjama, manau. Tai moteris šiaip toks kaip kasdienis surprizas truputėlė, ne? Taip. Aš manau, kad tai gerai. Nu, kaip kada, žinok. Kaip kada. Ne visada, žinai, kaip ryte bus. Atrodo, vakare nuėjai geros nuotaikos ryte atsikeliu. Kas šiandien yra? Okei, tu paminėjai apie, prieš mum kalbantis taip. Šiandien apie hormonų terapiją, kad pati nelabai taikai, bet esi už. Nelabai taikau. Bet, nu, žinoma, kad hormonų terapija gali padėti moterims po menopauzės. Ir kiek tai būdinga moterims Lietuvoje ir kiek procentų moterų Lietuvoje tą daro. Nes Amerikoje tai iš tikrųjų irgi ten sakoma, kad yra šita sritis apleista. Europoje irgi, kiek skaičiau, šita irgi sritis nėra labai tokia, žinai, iš puoselėta. Europoje net ir vyrų pakaitinė terapija nėra labai kažkaip tai prižiūrima. Lietuvoje tai iš viso patylius, iš viso keli daktarai to užsiima. O kaip taip. Su moterų hormonų terapija? Su moterų hormonų terapija, tai Lietuvoje akušeriai ginekologai šitą dalyką skiria. Mm-hmm. Aš neskiriu, nes aš tiesiog nemoku. Mano labiau sritis yra endokrinologija ir aš galiu prižiūrėti, gal tas moteris paklaus, bet patį medikamentą išrašo prižiūri akušeriai ginekologai. Ir manyčiau, kad taip, kad labai nedaug moterų, kiek aš turiu menopauzinių pacienčių, labai nedaug kas, va šiaip iš praktikos naudoja tą pakaitinę hormonų terapiją. Ir aš manyčiau, kad gal intencija ir tikslas tos pakaitinės hormonų terapijos, tai kas yra? Kaulų masės išlaikymas, nes pakaitiniai hormonų terapija yra kas estrogenas, kuris padeda išlaikyti kaulų masę. Kitas dalykas – išvengti tų visų perimenopauzinių simptomų.
Ir aš dabar buvau Švedijoje konferencijoje ir kalbėjo labai fainas dvi profesorės, ar amerikietės, ar kanadietės, kad labai daug dėmesio skiriama būtent naujo nehormoninio medikamento paieškai ir klinikiniam tyrimam, kad mažintų visas tas na, vazomotorinius simptomus, karščio bangas, emocijų labilumą, makšties sausumą, tai vat labai daug dedama į šitą dar sritį, nes ne visom galima skirti tą hormoninę terapiją, todėl, kad ten yra estrogeno, o pavyzdžiui, koks, jeigu yra krūties vėžio rizika, tai negalima iš viso estrogeno, tai yra kontraindikacija. Tai žodžiu, ir dėl to mes dar negalim skirti, dėl to yra labai daug lėšų ir dėmesio skiriama naujų medikamentų paieškai. O Lietuvoje, kaip tu sakai, nedaug tų atvejų sutikus, tai dėl to, jog apie tai nėra kalbama, ar moterys bijo, nėra susipažinusios ir galvoja, kad ai, čia kažkokie hormonai. Taip, ir ai, čia kažkokie hormonai, mitas toksai, ai, čia kažkokie hormonai, man priaugs svoris, ai, čia kažkokie hormonai, žodžiu, ir ne tik, kad pakaitinė hormonų terapija, bet ir šiaip kontraceptikų moterys nenori. Nes nėra taip, kad juos rašom į kairę ir į dešinę, kada yra indikacija, kada yra skundai, kada yra, na, atitinkama vieta ir laikas jiem paskirti, tai yra ok, ne bet kam. Vis tiek turi priduoti kraujus, pasižiūrėti krešumus, pasižiūrėti akušeris ginekologas galiausiai visus tuos vidinius lytinius organus, moters tikslus, ką jinai siekia, kad kiek jinai vartos, kaip jinai vartos, gyvenimo būdas ir visa kita, tai čia nėra šiaip sau. Bet šiaip iš esmės, jeigu pasverti už ir prieš, menopauzės, perimenopauzės, menopauzės, po menopauzės. Kas labiau už ir prieš tą hormonų terapiją? Jeigu visi biomarkeriai tinka ir viskas jeigu yra... Jeigu visi, aš tai labiau už. Aišku, už. Žinoma, už. Palengvinam gyvenimą. Nu, aš irgi dabar, kai tavęs klausiau, tai bent jau tos iš osteoporozės ir sarkopenijos pusės, tai čia iš viso labai svarbu, nes nu tikrai nemaža dalis moterų vyresniam amžiui kankinasi ten žandikaulio kažkokiais ten kaulų išretėjimais judančiais dantimis, ten pėdą skauda, kaulų skauda, sąnarių skauda. Taip. Ir vėliau, kai paklausė, ar ką nors darė dėl to, tai niekada nedarė, o jau 60 metų jau nuvėlų, jau viskas. Nu, jau ten... sunku deadliftą kokį padaryti, žinai, jau pintarom. Nu, kokį deadliftą ten jau, žinai, ir užkilt laiptai sunku, be skausmo. Tai šitam dalykui susirūpinus 10, 15, 20 metų anksčiau, tai čia bet gal turbūt edukacijos trūkumas, kiek mes tos edukacijos turi moterims, kad apie tai kalbėtume. Dabar išėjo filmas Mėnesinės kinoteatruose ir aš mačiau Beata Tiškevič pas buvo pakomentavus, kad apie tai reikia kalbėti. Ir, tai kodėl pas mus apie tai taip mažai kalbama? Net šitą laidą mes va dabar turbūt daug kas stebėsis, kad vyras filmuoja tokią laidą. Tu labai gerai, puiku. Bet man taip įdomu, nes kodėl apie tai mažai kalbama? Nes aš tiek daug dabar sužinau, man atrodo, iš karto aiškiau darosi mano tėčio draugės nuotaikos. Galbūt ateityje ir man to reikės, žinai, nes bendrausiu su žmona, su partnerė ir matysiu tuos pokyčius, ane, jau žinosiu, dėl ko tai vyksta. Nes kai tu nežinai, tau atrodo, kad čia iš giedro dangaus kalia kažkas. Bet pasirodo, kad visai ne iš giedro dangaus, čia sveikata ta lemia. Tai kur tos edukacijos trūkumas? Mokykloje greičiausia trūksta edukacijos, bet žinai, aš irgi paskaitau ir soctinklų komentarus ir kitus dalykus. Kaip čia dabar mano vaikui šitokius dalykus aiškina? Tai čia yra toks didelis mitas, tokia didelė stigma. Reikia aiškinti, nes vaikas tada jisai kur porno puslapiuose pasižiūrės šitus visus dalykus, o ne iš specialisto sužinos, tai gal geriau tegul ateina į mokyklas. Specialistai, lytinio švietimo, nebūtinai lytinio, kad ir apie tą patį mėnesinių ciklą ir išedukuoja, papasakoja, kaip viskas yra iš tikrųjų ir... Aš tave blaškau su blaškai. Savo iPad'u, skraido mano iPad'us. Taip, aš tai tik už edukaciją ir tegul vaikai, tegul paaugliai sužino iš specialisto, negu kažkur kieme patvory arba kažkur iš tų, žinai, XXX puslapio. O, XXX puslapiuose su vaizdeliais. Su vaizdeliais, vat ir dar pabandytus, nu, o kokią žalą daro pornografija, pavyzdžiui? Nu, vyrams tai vienokia, bet moteris, kiek jos žiūri pornografiją ir kokią tai žalą daro? Ar aš nežinau, aš manau, tai... kad gal tokią pačią, kokią ir bet kokią kitą priklausomybę, nes tai yra cukrus, rūkimas, narkotikai, alkoholis, azartiniai žaidimai, pornografija.
Tai yra greitas dopamino šaltinis, kada mes neturim įdėti pastangų ir mes gaunam staigiai dopamino. Tai yra to atpildo hormono, džiaugsmo hormono. Ir, kaip sakant, yra po to tas dopamine crash. Mes jaučiamės išsekę ir jau paskui kasdienis, na tas, kad ir seksas su partneriu, nebeteikia tiek džiaugsmo, kiek teikia pasižiūrėti tą pornografiją arba kitą dalyką. Nu, bet tai... čia jau turbūt liguista būtų turėti partnerį ir dar pornografiją žiūrėti. Atrodo, jo. Kam? Atrodo, kam? Nu, tiesiog, aš manau, kad tai yra, jo, kaip priklausomybė. O tai, dalykas, žiūrėk, manau... dabar grįžtant dar prie hormonų terapijos, tai jeigu jinai yra naudojama, ne, ir tai yra sukuriamas estrogenas organizme su papildomom priemonėm, tai moters seks draivas yra visą laiką vienodai geras. Tada jinai... visą laiką vienodas, nes nebėra tų kalnelių pokyčių. Aha. Ir jeigu dar grįžtant prie kontraceptikų, tai šiaip žinau, kad teko girdėti, nežinau, ar čia tiesa, kad sportininkės tos profesionalios, kad nebūtų kalnelių, jos naudoja kontraceptikus tam, kad palaikytų visą laiką vienodą estrogeno progesterono kiekį, kad būtų tas vienodas energijos kiekis. Tai nežinau, kiek čia su tuo tikslu dėl sportinių rezultatų, kiek dėl sveikatos, bet šiaip tiesiog va teko internetų platybėse skaityti šitą dalyką. Gerai, va ir pakalbėkime apie kontracepciją. Čia tavo tema, gali apie tai kalbėti. Galiu kalbėti, bet pati neskiriu, nusiunčiu tada pacientę ginekologui. Nusimeti. Ne, nu tai kas, ne, tai pripažinkim, kur mano sritis žinai, o kur aš esu labiau patyrus, kur aš nelabai žinau ir aš žinau, kur yra specialistas, kuris gali geriau padėti, aš visada nusiūsiu. Bet iš hormonų pusės tu galėsi pakomentuoti ir man labai įdomu, su kokiom rizikom moterį susiduria vartodamos kontraceptikus. Kokiam rizikom, pradžiu, ką negero gali sukelti. Taip. Tai krešumo sutrikimai. Pirmas dalykas, jeigu šeimoje turėjo krešumo sutrikimų, tai vėlgi šiokia tokia kontraindikacija. Jeigu yra kepenų inkstų funkcijos nepakankamumas, kas reta jaunamžiaus moteriai, vėlgi tai yra šiokia tokia kontraindikacija ir visi estrogenam jautrūs navikai. Mhm. Bet ar yra kažkokia trukmė, nes yra moterų, kurios naudoja ir 5 ir 10 metų. Taip. Tai ar yra kažkoks laiko tarpas, kur saugu ir po to jau gal nebe taip saugu. Ten, čia, žinai, tokiu... pusę metų, nu, okei, ne, bet 5 metų. Čia labai metai. Trumpai pusę metų. Ai, čia trumpai, ne. Čia trumpai, šiaip iš tikrųjų gali vartoti tikrai ir dešimtmečiais tos kontraceptikus. Tik aišku, tada reikia ir kraujo tyrimus pasidaryti atitinkamai, pasižiūrėti, apsilankyti pas... ginekologą, pasižiūrėti krūtis, išsitirti, pasižiūrėti, kaip vidiniai lytiniai organai atrodo, kokiegi tie kraujo tyrimai šiaip ką gali vartoti. Nu, nebent moteris nori pastot, tada jinai juos tiesiog nutraukia ir gali... Ir iš karto va taip vaisininga? Iš karto va taip, ta prasme, gali dar nebūti... Na, mitas čia yra, kad reikia laukti po kontraceptikų nutraukimo, norint pastot, tu gali iš karto bandyti, nu, bet nereiškia, kad pavyks, nes turi už vienom greičiau atsistato tas natūralus mėnesinių ciklas, kitom kažkiek moterim gali užtrukti, bet pastoti, žinoma, įmanoma iš karto nutraukus. O kokios yra kontraceptikų rūšis? Vaistai, spiralė? Oi, yra spiralė, yra hormoninė spiralė, yra nehormoninė spiralė, yra pleistriukai ir yra tabletės. Tai vat, mano žiniom, aišku, dar gal modernesnių kažkokių yra. Dar modernesnis. Dar gal susviršia kažką, tai pusiai metų iš karto, žinai. Vat nežinau, dėl šito reiks pasidomėti. Tai jeigu ten ant pėties visą laiką pleistriukas užklijuotas, tai turėk omeny nesusipjaušius. Jeigu visą laiką su pleistru vaikštų. Tu prasme, su pleistru. Ai, supratau, nes galvoju, čia dabar. Nu, o kuo skiriasi hormoninė ir nehormoninė spiralės? Tai hormoniniai yra kas estrogeno progesterono, tai yra cheminių medžiagų, kurios panašios į natūraliai moterų organizme gaminamą hormonus, o ne hormoninė, tai pavyzdžiui, aš žinau, kad likvarinė spiralė yra, nu, bet nenoriu komentuoti, kur nelabai mano sritis, ne hormonų, bet kitais mechaniniais būdais trukdo pastojimą. O kuo kontraceptiniai padedat? Vat, tarkim, ten žinau, kad kai kurios sakydavo, čia prisimenu kažkaip iš jaunystės, kad ten aknė, pavyzdžiui, serga, tai kontraceptikus geria, aknė susitvarko, arba tenai svorio pradeda svoris kristi. Yra tokie dalykai, kad tas vyksta, ne? Tai net kartais ir aknės gydimui hormoninės aknės, kada reaguoja labai testosteroną jautresni receptoriai, kad palaikytų
visą laiką hormonus skiriami kontraceptikai gydymą, jo, taip. Dvigubas geras efektas. Dvigubas geras. O svoriui? Svorio kontroliai? Svoriui, tai svorio kontroliai galbūt dėl to, kad visą laiką vienodas progesteronas ir estrogenas gali būt, kad šiek tiek kaupia vandenį. Bet ne, ne, čia ne tai, kad auga svoris ir riebalai, jeigu geria kontraceptiką, tiesiog šiek tiek daugiau vandens užsilaiko galbūt kūne, bet tai čia... Tai nutraukus automatiškai iš karto gali sulieknėti labiau, nes nu, vanduo taip. Dings iš organizmo. Taip. Ane? Taip. Nu, bet tai čia mitas yra, kad pradėjus kontraceptikus, tas svoris paauga gal tiesiog. Nu, dažnai tai nurašoma ant kontraceptikų. Taip. Bet, o pavyzdžiui, apetitas nepadidėja, gal, žinai, jeigu, tarkim, nurašo ant kontraceptikų, taip. Tai viskas ok. Čia yra tokie, žinai, žmogaus psichologiniai dalykai, ieškot kaltų. Bet, bet klausimas, ar jie neturi įtakos apetitui, nes tikėtina, tai valgy daugiau pradėjo, dėl ko svoris pradėjo aukti. Ar yra kažkokie tokie dalykai? Tyrimų, nežinau, ar daryta, greičiausia daryta, vat reiks pasidomėti, tu čia davai man peno mintim, labai faina. Tai jeigu yra progesterono, o kaip aš sakiau, liuteininiai fazijai, kada didėja progesteronas, moteris automatiškai daugiau suvalgo per parą, tai galbūt kažkiek ir skatina tą apetitą. Nu, vat nežinau. Ta, moteris tiesiog žvėris darosi ties 18 dien, nuo 18, ne dienos, jo, nuo 20. Taip, taip. Tokia apetito mašina, kur naktį atsikėlus nori burgerio, šiandien kebabo nori. Būna, būna visko, taip. Kojų masažo ir kebabo būtų idealus savaitgalis. Taip, taip. Okay. Va, šiaip pat įdomu, bet reiks pasiskaityti su tais kontraceptikais. Aš manau, kad nu vis tiek vienaip ar kitaip tai yra medikamentas, tai yra veikintis mūsų hormoninė sistema dalykas, tai jisai tikrai turi įtakos mūsų apetitui. Na ir dabar dar vieną tokią noriu paliesti temą apie simptomatikas ir tai yra tokios, čia turbūt lygos, nežinau, sindromai, apie kuriuos aš pirmą kartą girdėjau, apie vieną esu girdėjęs iš savo praktikos su klientėm, sudarant mitybos planus, bet yra toks PMDS, priešmenstruacinis disforinis sutrikimas. Jisai panašus kaip į PMS, bet lydimas depresijos. Tai vat kaip moterims padėti savo tokiu atveju ir kaip pats skirti tą, žinai, kad tai nėra tiesiog kaip PMS, bet tai jau yra ir toks sutrikimas. Jeigu tai yra būtent prieš mėnesinės ir moteris lai save pastebi, tai greičiausia bus su PMS susijęs dalykas. Bet jeigu tai jau trunka na ilgiau, kelis mėnesius, tai galbūt jau yra kažkokia glūdinti giliau liga. Mhm. Tiesiog savistaba pasižiūrėt, pastebėt save. Bet tą skirtumą įmanoma kažkaip atpažinti, tai vat nuotaikos prasme, tarsime, kai tu sakai, vat ant tos būna fazės, kai taip. Gera nuotaika ir taip toliau, tai jinai reiškia, tuo metu yra prasta nuotaika visą laiką. Taip. Reiškia, visą ištisą mėnesį blogai. Visą ištisą mėnesį, du mėnesius, tris mėnesius. Ir jeigu jau tai, aš kaip iš vis sakau, kas yra liga, nu tai taip yra sutrikimas, kuris gali, bet jeigu nekelia žmogui gyvenime tas problemas, truputuką va kartais paliūdžiu, ir jeigu tai na, netrukdo gyventi, funkcionuoti, keltis, dirbti, sportuoti, ar reikia tai gydyti, ar tai žmogui kažką pakeis. Bet jeigu jau tai yra problema ir tai trukdo gyventi, tai tada taip mes galim taikyti intervencijas. Ir kokios tai vat, šitai būtent priešmenstruaciniai disforiniam sutrikimui? Prieš menstruacinis disforinis sutrikimas. Kokius metodus taikote šitam dalykui tvarkyti? Taikome, aš tai nieko netaikau, bet ne. Pavyzdžiui, nu, vat pasikalbėt gal su psichologu. Aha. Gal su psichiatru pasikalbėt, jeigu jau tikrai yra rimta problema. O šiaip, kadangi krenta progesteronas, estrogenas, tai vėlgi yra, na, cheminės, augaliniai preparatai tam tikri, pavyzdžiui, vėlgi tas viteksas, medžiaga tokia, vėlgi tas raudonųjų dobilų ekstraktai, sojo ekstraktai. Tai iš vis aš girdžiu mytyboje moteriams reiktų šitų dalykų įtraukti. Tai, į edukaciją ir į mytybą tam tikrų medžiagų įtraukti, edukaciją apie tai, ką kada valgyti, visai būtų naudinga suvokti savo kūną. Nu, būtų tikrai, aš sutikčiau. Na ir kitas yra policistinių kiaušidžių sindromas. Taip. Neretai, kuris lemia mėnesinius sutrikimus, nevaisingumą, androgenų taip. Perteklių ir kitus organizmo pokyčius. Nustatyta, taip. Jog dažniau serga vaisingo amžiaus moteris tarp 20-30 metų ir šią diagnozę turi tarp 8-13% merginų.
o net 77-78 procentai jų iš vis nenustatoma. Nes moteris tiesiog nesikreipia ir net... Nesikreipia ir dar žinai, kai būna, pavyzdžiui, aš irgi turiu praktikoje klientų, pacientų, kur atitinka vieną pusantro iš trijų simptomų, nu tai pavyzdžiui, cheminis arba klinikinis hiperandrogenizmas, padidės plaukuotumas arba matom testosterono padidėjimą kraujyje, kitas mėnesinių ciklo sutrikimas kažkoks saitais ir echoskopiškai matomas policistinių kiaušidžių vaizdas. Tai jeigu mes turim, tarkim, nereguliarias mėnesinės, bet neturim plaukuotumo ir neturim testosterono, nu ir tas policistinių lyg ir vaizdas, lyg ir panašu į policistinės kiaušidės, lyg ir ne. Tai mes kaip ir turim tą pusantro iš trijų kriterijų, nu ir negalim rašytos diagnozės, bet vadinasi jau yra polinkis turėti šitas policistinės kiaušidės, tai gal dėl to didelė dalis jų lieka taip nediagnozuota, nes nu, netitinka. Ai, būtent dėl netitinka to, taip tų visų. Turi atitikti tris, atitinka pusantro, du turi atitikti, trijų, taip, netitinka ir reiškia nediagnozuoja, reiškia nors polinkis yra. Taip, nors polinkis. Gerai, tada kokia yra prevencija to? Prevencija, jeigu, tai... jeigu, tarkime, tai vat yra pusantro ir dar neįžengiau į du, tai kaip aš galiu pristabdyti tą taip. Ir ką pakeist galėčiau, taip. Kad neatsidurčiau. Kūno masės kontrolė, tai čia number one gyvenimo būdas. Taip, KMI 18-25, bet aš sakau, kartais tas KMI yra apie nieką, jeigu žmogus turi daugiau raumenų. O liesumas, jeigu yra per liesas žmogus? Jeigu yra per liesas, tai tada jau čia moteris į... turbūt reiktų sakyti. Nei policistinės kiaušidės, tada rizika gal labiau sakyčiau, nes policistinės siejamos su didesniu KMI, o jeigu per liesas, tai gal su antrinė amenorija, tai yra mėnesinių ciklo išnykimu. Labiau siejama, nes vėlgi kūnas mato, aha, moterija, tu neturi pakankamai savo kūno masės, kaip tu išmaitinsi dar naują gyvybę, išjunkim tau šitą funkciją. Va. Ai, tai liesos merginos, nors jaučiasi taip. Gerai ir taip toliau. Taip, jos gali kaip ir viskas yra tvarkoje ir gali būti vaisinga, bet neturi mėnesinių ar reguliarių mėnesinių dėl to, taip. Jog yra per liesos. Per liesos. Po to dėl per liesumo gali būti ankstyva menopauzė. Dėl per liesumo gali būti ankstyva, tai kada? Mažiau 40. Wow, sarkopenija rimtai. Ir osteoporozės rizika yra labai didelė būtent tom visom lieso moterim. Tai reiškia liesos merginos, nu, bet yra, žinai, kur liesos ne dėl to, kad nevalgo. Taip. Tiesiog, nu, prigimtinai tokios yra, žinai, ten. Tik jis prigimtinai gerai jaučiasi, jeigu yra mėnesinės, jeigu kraujo tyrimai geri, ar reikia kažką keisti? Nereikia. Ne, tai aišku, jeigu viskas yra gerai, keisti nieko nereikia. Taip pat ir su to KMI. Nu gerai, mes sakom 18-25, bet jeigu moteris tyrimai, puikus, jeigu jinai jaučiasi gerai, jeigu mėnesinės geros, kad ir tas KMI 27-28,5, tai valio, viskas labai gerai. Mhm. Aš vat dabar galvoju apie liesas merginas, nes iš tikrųjų būna merginos, kurios valgo ir kažkiek tai juda, bet mėnesinės, tarkim, yra retos. Taip. Ar tai yra jau pagrindas susirūpinti ir galbūt peržiūrėti ir mitybos režimą, gal net per prievartą priaugti svorio, kad ir pažiūrėti, ar mėnesinės nesusireguliuotų. Nes jeigu tu sakai prigimtinai, jeigu jos liesos ir viskas gerai, jaučiasi gerai, jeigu turi ir taip toliau, bet tarkime, mėnesinės vis tiek nereguliarios. Bet iš esmės viskas koks gerai. Koks tas nereguliarumas ir gal tada reikėtų, jeigu tarkim planuoja neštumą, tada jau labai svarbu, kad ir skydliaukė veiktų gerai. Okay. Tai vėlgi grįžtam prie tų biomarkerių, apie kuriuos kalbėjom, tuos juos darytis pastoviai. Kas kiek metų siūlytum, nes tai vis tiek ganėtinai brangus toksai, sakyčiau, tyrimų paketas, apie kuriuos tu pasakėjai. Kas kiek metų būtų sveika merginai, moteriai tuos tyrimus darytis, kad save stebėti? Koks laikotarpis gali daryti didelę įtaiką arba didelį pokytį? Nu, tarkim, ten vitamino D koncentracija, tu gali išvažiuoti mėnesiu į Egiptą, pabūt, grįžti ir jau bus pasikeitę. Nu, nebūtinai. Bet, ir tai nebūtinai, visiškai teisingai, bet, nu, ten, tarkim, vitamino D kapsulės po 50 tūkstančių unitų pagersi mėnesį ir tikrai pasikeis. Taip. Bet, tarkime, ten skydliaukė, visi tie hormonai, koks laikotarpis? Metai, 5-10. Nu, jeigu yra kažkokia patologija, pavyzdžiui, jeigu yra skundas, tai iš karto kreipiasi, pasidarom tyrimus ir tada žiūrim, kada kitą kartą susitikt. O jeigu, skundų neturi, tai tada pasidaro tyrimus profilaktiškai, jeigu viskas ok, nu,
po 2-3 metų tada reikėtų gal pasidaryti. Bet čia metai. Tik dėl savęs. Čia mes tokių oficialių rekomendacijų neturim. Taip. Tai šiaip iš esmės žmogus turėtų taip. Ne pagal rekomendacijas, o dėl savęs viską taip, daryti. Du kartą per metus bendrus kraujo tyrimus ir tada kas 2 metus, tarkim, lytinius pasižiūrėti. Mhm. Va, tai čia būtų iš visi idealu. Va, matai, radome idealų planą. Taip, nu aš bent jau taip rekomenduočiau savo, tai aš labai dažnai darausi. Tai dabar palietėm šiek tiek PKS-ą. Taip. Ar galima jį numatyti paauglystėje, pavyzdžiui, kad tokia rizika egzistuoja, jog turėsi šį sindromą? PKS-ą tai vėlgi, jeigu yra svoris didesnis, jeigu yra viršsvoris, jeigu yra nutukimas. Ir jeigu šeimoje kažkam buvo PKS-as, vėlgi kažkiek ta genetika, jinai 20% vis tiek gali parodyti, kas galbūt laukia mūsų ateityje. O kokia yra šito sindromo šiaip esminė, sakyčiau, ta tokia baisioji pusė? Baisioji pusė, tai vėlgi per visą tą viršsvorį atsparumą insulinui, nes esant PKS-ui didėja atsparumas insulinui. Žodžiu, daug insulino, didėja gliukozė, insulinas pasiema gliukozę ir ateina į ląstelę ir sako, ląstelė, vat aš tau atnešiau gliukozę. Ląstelė pamato, kad pas ją atėjo insulinas su gliukozė ir sako, ne, mum nebereikia, mes pilnos. Ir taip ląstelė tampa atspari insulinui. Insulinas iš savo pusės jis yra kaip anabolikas, jis skatina svorio augimą, apetitą, automatiškai įsijungia tas anabolinis efektas. Daugiau valgom, daugiau į riebalų ląsteles patenka maisto medžiagų, sutrinka cholesterolio apykaita, gliukozės apykaita, angliavandenio apykaita. Dėl šitų sutrikimų gali vystyti širdies kraujagyslių, visi sutrikimai, insultai ir infarktai. Tai čia numeris toks, vienas mirties priežastis pasaulyje, šiaip iš esmės. Diabetas ir Lietuvoje irgi. Ir taip, taip. Supratau, reiškia labai rimta. Rimtas dalykas, tai jau nekalbant apie vaisingumą, nekalbant apie tą hirsutizmą, kaip aš sakau, kas yra padidės plaukotumas, galbūt estetinė problema gali vesti į psichologinės visas problemas. Na gerai, o kaip merginoms turinčioms PKS-ą pastoti? Žiūrint, kokio lygio tas PKS-as ir ar jisai gydomas medikamentais, ar jisai gydomas vaistiniais kažkokiais preparatais, kontraceptikais tai androgenais kažkokiais, ne? Ne, antiandrogenais. Antiandrogenais. Tai va, tai vėlgi priklauso, nes gali būti ta ovuliacija išlikusi, tiesiog nereguliarios mėnesinės. Tai gali būti tai išlikusi, kaip aš sakau, vaisingumo funkcijos. Šiaip turim Lietuvoje vaisingumo klinikas, kur išsitiria, pasižiūri. O kiek pažengusios mūsų klinikos lyginant su užsienio praktika? Nes aš iš karto vieną tokią problemą matau, su kuo dažnai tenka susidurti paprastų vaistų pirkimu, kad mes daug ko neturime Lietuvoje iš pačių vaistų. Tai klausimas, kaip su to vaisingumu, nes tikėtina preparatų, kuriuos turi užsienis, UK, USA, Kanada, yra ten ženkliai daugiau negu pas mus. Ir ką tokiu atveju daro? Ar tos vaisingumo klinikos importuoja tos vaistus, ar bando burti kažką iš to, ką čia Lietuvoje mes turime? Nes, tarkim, vyrų terapijoje, aš kiek žinau, ten yra 2 vaistai, sustanonas ir nebido. Nebido. Nors, jeigu pažiūrėti užsienį, ten yra enantatai, ten ko tik nėra. Ten, ta prasme, gali išskirstyti tą gydimą, nu, ten mikrodauzingų ir padaryti tobulą kažkokį protokolą. Pas mus to protokolo nepadarys, nes tiesiog vaistų nėra. O kaip su moterų, pavyzdžiui, šitų tai visų? Kuriuos vaistus, jeigu, pavyzdžiui, nevaisingumo priežastis yra padidės prolaktinas, taip, tai mes kai kuriuos vaistus užsipildom tokį blanką vardinio preparato, elektroninį receptą ir popierinį receptą, žodžiu, daug popierizmo, duodam pacientai, ir jinai tada gali nuvykus į vaistinę užsisakyti, gal vaistinė tą turi tą preparatą. Aš nežinau, kodėl taip yra, galbūt jiem, tiem gamintojam, na, neapsimoka registruoti, turėti čia kažkokią savo vaisto bazę, ir jie tiesiog mum atveža iš Lenkijos, iš Vokietijos, iš kitų šalių. Ai, tai reiškia, jau atsirado tokia galimybė, taip. Bet kokius vaistus tu gali užsisakyti. Gydytojas gali paskirti, taip, ne tokių, kurių nėra prekyboje. Taip, galim varinių preparatų, taip, tikrai galim. A, supratau, taip, nu tai va, čia jau gutinau. Gutinau, taip. Žengiam žingsnį pirmin. Aišku, bet tik jau nesu, seniai tai buvo. Tik ne su popierizmu. Taip, ne su popierizmu. Tai va, kai kuriuose klinikose neturime jau popierizmo, viską keliame į sveikatą. Tai irgi saugo medžius, taupom.
Tai dar, dar neatsakė iki galo, tai kaip merginom pastoti, kurios turi PKS? Tai gydimas vaistais, hormonais? Taip, ovuliacijos skatinimas, jeigu yra sutrikusi ovuliacija, žinoma, svorio kontrolė, mityba ir papildai tai folio rūgšties reikėtų tada jom gauti daugiau 4-800 mikrogramų. Mhm. Čia prieš bet kokį planuojamą neštumą ar su PKS ar be. Folio rūgštis number one. Ir dar inozitolis, aišku, tokių labai griežtų įrodymų, kad jisai padeda nėra, bet kai kuriuose tyrimuose stebimas teigiamas efektas PKS-ui, tai inozitolis, mieinozitolis, dehiro inozitolis, 2000-4000. Inositol, taip. Mm, ok. Tokia vat medžiaga. Supratau, nu va, mes jau turime tam tikrus, čia žinai, patarimus, labai gerai, taip. Man patinka. Na, o dabar eikime prie to, kas ir tau artima širdžiai, ir man iš tikrųjų labai visą laiką buvo įdomu ir kuo aš pats užsiemu, tai mityba ir sportas. Taip. Ir čia, na kaip bežiūrėtum, šitie du dalykai turi didžiulę įtaką mūsų ir hormonam, ir savijautai, ir taip. Mūsų esminiui dalykui, tai yra longevity, ilgamžiškumui. Apie ką šiaip iš esmės ir turėtų būti mūsų dabartinis gyvenimas, tai yra dėlioti viską taip, kad mes kuo ilgiau ir kokybiškiau gyventume. Taip. Kažkodėl visi galvoja tik apie šiandien ir galvoja, kad visą gyvenimą taip ir gyvens. Ir jeigu dabar gerai jaučiuosi, tai kas čia pasikeis? Nu, kas čia taip, gali pasikeis? Kas čia pasikeis? Tai kiek aš suprantu ir ką girdžiu iš tavęs visą šią valandą, apie ką kalbam, tai antikščiai skydliaukė hormonai kontroliuoja moterų fazes ir ciklus. Vieną dalyką, kurį, man atrodo, praleidom ir dar nekalbėjom, tai yra mikrobiota. Nes visas tas gut brain axis. Jo, tas jis yra labai svarbus. Tai čia į mytybą galėsim pakalbėti, prie sporto ir mytybos. Tai aš va dabar ir noriu paliesti mytybos temą, bet įsivaizduokim, kad mūsų klausančios moteris jau supranta, kas yra subalansuota mytyba. Taip. Kad reikia valgyti pakankamai baltymų, skaidulų, gerųjų bakterijų. Nu, įsivaizduokime, kad jau taip. Žiūri tokios moteris. Omega 3, taip, vitaminas jos jau, D. Jos jau šitą supranta. Gal gali pasidalinti 3-5 esminiais dalykais, vat, kurie tavo ateina į galvą, kurie kenkia moters ilgamžiškumui ir gyvybingumui. Ilgamžiškumui kas kenkia, tai number one, mes nemiegam pakankamai, nes visi tyrimai iki šiol daryti buvo pagrindę daryti su vyrais, nes moteris dėl mėnesinių ciklo, dėl neštumo būdavo eliminuojamas iš mokslinių tyrimų. Ir dabar pasirodo naujų tyrimų, kad moterim, ypač folikulinės fazės metu, PMS-o metu, kada suprastėja miegas, reikėtų miegoti, na, bent jau 9 valandas, ne 8, mums reikėtų daugiau miegoti. Tai va, tai čia gal pirmas dalykas, tai yra nepakankamas miegas. Ir dabar šiais laikais, kada mes moteris labai emancipuotos, mes ir siekiam karjeros, ir dar vaikus auginam, ir daug dalykų darom. Dar tas FOMO efektas, kai fear of missing out. Taip, kokie aš turiu ryškų šitą. Ir kaip su tuo kovoti? Kaip su jeigu tuo kovoti? Jeigu tu, bijai viską praleisti, reikia visur dalyvauti, žinai, čia dar ir karjera, reikia daug daryti, čia deadline'ai, ir aukoji tą 8-9 valandų miegą, nes tu dabar gerai jautiesi. Ar gali pasakyti, kokia to yra grėsmė ir kaip moterim danešti tai, kad tai yra taip svarbu, kad galbūt verta deadline'ą paaukoti ir galbūt gauti darbę baudą, bet neaukoti miego. Kokia tai, to yra pasiekmė, reali pasiekmė ateityje? Tai reali pasiekmė vėlgi, ta ankstyva mirtis, jeigu taip visus tuos peršokant. Mėnesinių ciklo sutrikimas, širdies kraujagyslių lygos dėl cholesterolio, atsparumas insulinui, nemigos problemos, galiausia, nes kūnui nebeužtenka miego, hipermieguistumas gali būti, ne tik kad nemigos problemos, imuniteto susilpnėjimas, geležies toka, žodžiu, čia lyga bet kokia, you name it, viskas tinka. Viskas nuo vėžys. Miego. Nuo miego. Taip, viskas. Nes tai yra, miego trūkumas yra stresas, o per stresą suslikus. Nu taip, miego trūkumas kortizolis. Taip. Gerai, na dar 2-4. Miegas, tada kitas dalykas, number 2, nebijoti riebalo, valgyti avokadus, riebės žuvis, kartais ir tų sočių riebalų įsitraukti į mitybą.
kokį sūrį, skanų, pelėsinį sūrį, riešutų, tiesiog nebijoti to riebalo, nes dabar visur viskas, kas neturi riebalo, dažniausia yra neskanu ir kad būtų skanu, pridedama cukraus. Tai riebalo arba, pakeičiams. Arba transriebalų kokių. Arba transriebalų, taip. Tai va, tai miegas, geriai riebalai. Trečias dalykas, net jeigu ir gerai jaučiatės, vis tiek kartą per metus profilaktinius kraujo tyrimus pasidaryti pas šeimos gydytoją. Bent jau tuos profilaktinius, ką mūsų valstybė kompensuoja, ką jinai duoda, tai pasidaryti šitus dalykus. Būna kartais paklausi žmogaus, tai kada darysim? O, nesenai dariausi tyrimus. Nu, kada? Nu, gal porą metų atgal. Porą metų atgal. Neseniai. Neseniai. Žinai. Taip va. Oh my god, kartais būna, aš kas pusę metų darau ir būna tam tikri pokyčiai, kur būna nepaaiškinami. Ten cholesterolis buvo šiek tiek aukštesnis. Taip. Atrodo, nieko nekeitai. Praeina pusę metų, pasidarai idealiai. Tai gal čia, žinai, tas momentinis, aš kažkada po kalėdų irgi buvau pridavus ir... Aha. Pavalgiau mamos silkučių. Okei, okay, turime miegas, riebalai. Kraujo tyrimai. Kraujo tyrimai, fizinis aktyvumas ir būtent akcentuoju štangas ir svorių kilnojimą. Kardio labai gerai, tam VO2 maksui, apskritai visam dalykui, bet reikėtų nepamiršti ir pakilnot štangas, svorius, būtent tas resistance strength training, kad išlaikytume sveikus kaulus ir sveikus raumenis. Ar galiu čia šiek tiek nutraukti tave, moteriai ir vyrui ilgamžiškumo protokolas yra lygiai toks pat, nes vyrui ilgamžiškumo protokolas yra dvi resistance dienos per savaitę, tai reiškia, kad sunku svoriai du kartus per savaitę, viena treniruoti VO2 max ir viena slow steady cardio, nu slow steady tai 135 pulsas. Trys dvi treniruotės. Taip. Su svoriais, viena VO2 max, kai tu varai ten intensyviai iki pusvalandžio ir tada viena lėto kardio treniruotė, plus vaikščiojimas kiekvieną dieną bent jau 10 km ir subalansuota mityba. Ar moterį galima taikyti tą patį, ar šiek tiek turėtų keistis protokolas? Aš tai manau, kad galima taikyti tą patį, tik atitinkamai tada, jeigu tai yra mėnesinės, tai gal tada slow viską daryt mėnesinių būtent kraujavimo metu. Ir PMS'o metu, o per ovuliaciją tada galima gal daugiau strength treningo įdėti. Tiesiog pakeisti truputuką, padėlioti kitaip. Mėnesį planuoti į priekį. Taip, mėnesį į priekį planuoti, ne savaitę. Tai reiškia, tom dienom, kai yra liūdniau. Kai liūdniau, tada daryti kažką maloniau. Taip, tai daryti lėtesnius kardio, jogos, mankštos, kažkokios lėtos grupinės treniruotės. Nuo 7 kokios dienos, ane, iki 20. Galima strength pavaryti. Taip, štangos taip, ir taip toliau. Taip. Mažiau tų visų ten vaikščiojimų laiptais. Tai vaikščiojimas visur naudingas. Nu, tarsi mėgau sporto salėje ant taip, ta kelio. Taip, taip, tada galima kilnot svorius ir tada vėl. Okei, okay. Na ir dar ką nors galim Na išskirti? Ir dar ką nors galim, aš dabar galvoju. Alkoholis. Tai alkoholis, aš žinok, stresas. Aš tik tokiam stresas. Toksiški santykiai, stresas, šiaip... apskritai stresas, bet kur darbe, visur. Žinai, bet žmonės sakys, kaip neįmanoma eliminuoti streso? Žinoma, kad neįmanoma, bet tada tu gali buferį tą susikurti savyje, sustiprinti save, miegu fizinio aktyvumu, tada tu būsi labiau resistant stresui. Jeigu tu kažkaip negali kažkuriuo tai gyvenimo metu, žinu, pavyzdžiui, va dabar irgi turiu ir pacienčių, oi, tai čia daktarė, aš dabar man stresas, rašau baigiamą į darbą, bet aš sakau, tai reikia omeny, kad tai kažkada baigsis. Ten mokslai, studijos, egzaminai, nu tai yra laikinas toksai stresas. Tai va, bet iš kitos pusės jisai vis tiek kenkia, tai mes stiprindami, gerindami miegą, mitybą, darydami atitinkamus fizinius pratimus, žiūrėdami savo kraujo tyrimus, jeigu reikia kažkokių papildų ar gydymo, tai mes tampam atsparesni tam stresui. Tai vėlgi, jeigu kažkokio, nes 21 amžius stresas, autobusas nuvažiavo, boltas pavėlavo, jau tai yra stresas, mes nemiške gyvenam ir neįmanoma jo išvengti, bet įmanoma pakoreguoti save, savo vidinę būseną, kad būtum atsparesnis. Žodžiu, patirti skausmą ir stresą per svorius. Taip. Ir suprasti, kad tie trigeriai, kai bolto pavėlavimas yra tiesiog niekas. Niekas. Čia yra niekas, visiškai, taip.
O gal gali papasakoti šiek tiek apie skydliaukę? Nes šitos temos kažkaip tai, nu, tai aišku, nepopuliarėja jau dabar. Anksčiau iš viso būdavo, kad žmogus stambus ir skydliaukės net netyrės. Žinai. Bet gal gali papasakoti, kokie yra sutrikimai trumpai. Ir tada, ką be vaistų gali padaryti moteris, kad savo padėti su skydliaukės sutrikimais? Taip, skydliaukės sutrikimai kokie gali būti. Tai du funkciniai ir vienas struktūrinis. Tai struktūrinis, kada išlieka skydliaukės funkcija, bet yra mazgeliai, dėmelės, tai mes tada echoskopu tik tai tyriam, žiūrim kas metus, kas pusę metų. Kiti du, tai gali būti hiperaktyvi skydliaukė arba hipoaktyvi. Kada hiperaktyvi, tai mes galim turėti tiroiditą, Graveso ligą, daug, daug visokių priežasčių. Kada skydliaukė pagamina per daug tiroksino, tada prakaitavimas, nuovargis, nemiga, rankų tremoras, širdies permušimui, žmogus daug valgo, bet svoris krenta, nu, žodžiu, atrodo kaip ir faina, bet nelabai, nes gali išsivystyti širdies ritmo sutrikimai, taip, nes... psichozės ir taip toliau, dėl tiroksino pertekliaus, kada yra hipotirozė, sulėtėja skydliaukė, vėlgi auga svoris, nuovargis, norisi visą dieną gulėti lovai, kietėja viduriai, žodžiu, kada skydliaukė aktyvi, jeigu tai paprastai tariant, tai žmogus kaip vijurkas, skūdas toksai visas atrodo, suprakaitavęs, laksto, juda, kada skydliaukė lėta ir žmogus lėtas, nes tiroksinas pagrindiais atsakingas už medžiagų apykaitą. Okei. Ir ką mes galim padaryti be vaistų? Nes tikėtina, kad jau jeigu vaistus išrašo, tai forever, visam gyvenimui. Ne visada. Bet o gali būti taip, kad pasikeisti kažkas. Na, aš asmeniškai geriu tą tiroksiną. Taip. Ir T3 ir T4 geriu. Tai man išrašinėja tą vardinį receptą ir užsakinėjau vaistus, nes Lietuvoje gi nėra. Tai pas mane, kad ir kiek laiko aš gerčiau, geriu daug metų ir nu, nesikeičia. Tarsime, tyrimai, vat geriu 100 mikrogramų. Taip. 120. Ane? Ir nu, kaip įkalti tyrimai, tokie patys. A, tai gerai. Kas pusę metų darau, vienodai, žinai, bet taip norėtųsi, kad, pavyzdžiui, gal šiek tiek paauktų ir aš tada sumažinčiau dozę. Ar tiesiog pačiam mažinti dozę ir žiūrėti, kaip kūnas reaguos. Bet to koks tikslas mažinti dozę, žiūrėk, tarkim. Tiesiog iš vis nueiti nuo tų vaistų kažkaip. Tai, kokia priežastis tavo skydliaukės, kodėl jinai negamina, taip ar yra tiroiditas ir sunykęs audinys, įsivaizduok, nėra fabriko, nugriovė fabriką. Negamina. Na, tai jau tada tai niekada kūnas turi gauti iš kažkur to tiroksino. Bet jeigu dar tas fabrikėlis, kaip aš sakau, kažkiek tai kaip laužas, pora dažnai ten, būna. Pora ten dar darbuotojų kažką dar tai daro, darbuotojų yra, tai tada mes padėkim tiem darbuotojam, taip žiūrint kokia priežastis. Jodas, selenas, omega 3, vitaminas D ir geležis. Geležis taip pat reikalingas skydliaukės. Geležis feritinas. Feritinas, jisai rezervą parodo taip. Geležies kūne, bet pats elementas tai geležis, kurio mums reikia. Žinoma, jeigu tai yra lėtinis autoimuninis tiroiditas arba Graveso liga ir daug tų antikūnų, tų kovotojų prieš skydliaukę, tai tada, žinoma, kartais rekomenduojam tą autoimuninę dietą. Tai pieno, vengti pieno produktų ir glitimo turinčių produktų ir sojos produktų nerekomenduojama, nes soja suriša jodą, kaip medžiaga ir tiesiog pasišalina, kartu mažina įsisavinimą. Jeigu, tarkim, nutarčiau nevalgyti, tai yra negerti, nevalgyti vaistų, negerti vaistų. Nevalgyti vaistų saujam. Negerti vaistų, tai reiktų atsisakyti pieno produktų, glitimo, sojos. Bet čia toks, žinai, patarimas čia toksai žiūrim patarimą. Individualiai, jeigu toleruoji tu laktozį, jeigu toleruoji glitimą ir nėra daug antikūnų, tai ar verta, vėlgi čia toks gal labiau abstrakti ta rekomendacija. Komforto atžvilgiu, tik tai žinai, vaistų gerimas kiekvieną dieną kartais užknisa, bet taip, šiaip iš esmės. Taip, nes 30 tai... minučių iki valgio, ten kavos pieno taip, tada negalėjo. Taip, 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 tai aš visą laiką išgeriu vaistą ir einu su šunim 40 minučių pasivaikščiot, kol aš apiplaunu jį, kol pamaitinu, viską praeina valandą ir aš tada jau darausi kavą pusryčius, tai pas mane dažniausiai valanda praeina. Šiaip, kas įdomu, va šitą reiktų irgi gal pasakyti žiūrovams. Taip. Kad po vaistų negalima valgyti ir nieko gerti. Bet čia ypač po tiroksino. Aš irgi tokį atvejį turėjau vyrą, pacientą, rečiau turi Hashimoto, bet turėjome, mes pasiskyrėm vaistus. Ateina jisai pas mane po 8 savaičių. Hormonas buvo 5. Nu, mes tikėjomės jį sumažinti iki 0,33, nu, iki optimalios. 7 po 8 savaičių galvoju, nu tai ką darėt? Tai aš su kava ryte, su kava tą tabletėlę.
Tai va, pasirodo dėl tiesiog taip, vartojimo tiesiog režimo pažeidimo, galima netgi tai būtų, mes dozės nedidinom iš nu. Taip, labai didelį įtaką. Wow. Kalcis pieno produktuose, ypač piene, ir kofeinas, jisai leidžia įsisavinti tiroksiną. Nu va, toks paprastas patarimas, ane, ir net su Edvardu Grišinu esu apie tai kalbės, nes jisai irgi pats asmeniškai turi puikus dietologas, tai jisai irgi sakęs, kad net kartais gerai ir 1,5 valandos palaukti, taip, jeigu yra galimybė. Kuo ilgiau, tuo geriau. Taip, kuo ilgiau, tuo geriau. Pažiūrėkime tiesiog į vyrą ir moterį biologiškai, ne? Biologiškai. Kuo yra skirtingi ir kaip šitos dvi rūšys skiriasi? Rūšys. Jo. Tai vyrai turi XY chromosomą 23 porą, moteris turi XX. Tai jau genetiškai mes esam skirtingi, mūsų visas tas, aišku, XY ir XX 23 porą. Tai vyrai turi testosteroną. Testosteronas jisai visą laiką, na, galima sakyti, vienodas ir jisai nuo tam tikro amžiaus, nuo 50 metų pagal gyvenimo būdą pradeda mažėti. Mes, moteris, turim tuos visus kalnelius. Dėl testosterono vyrai turi ir didesnę raumeninę masę, stipresnius kaulus, galbūt labiau gali pakelti didesnius svorius dėl didesnio šito raumenų masės, ir vyrai greičiausia turi mažesnę, nu, nes tai fiziologiškai yra riebalinė masė, nes tiesiog didesnė raumenų masė, greitesnė medžiagų apykaita, greičiau tas riebalinis audinys jisai suskyla. Mes, moterys, turim truputėlį trapesnius kaulus, truputėlį turime mažiau raumenų, pati raumeninė masė, ir šiek tiek daugiau riebalo, nes mums reikia prikaupti riebalo potencialių palikuonių išmaitinimui, ir jeigu vdrukva moteris neščia badas, tai kad jinai galėtų išsimaitinti plus hormonų gamybai, vėlgi estrogeno, progesterono. Galvoju dar kitas dalykas, kažką buvau sugalvojus, sakyt, dėl tikslų siekimo, taip? Mhm. Tai čia nuo seno, vyrai, jie tokie labiau medžiotojai, tokie goal focus. Taip, vyras jisai mato tikslą, aišku, ir moterų dabar yra. Čia viskas okay su tuo. Bet vyrai gėdavo medžioti, kada gyvendavo būriais taip, ir vyras susikoncentruoja, jisai pamato mamutą, viskas jam išnyksta, tunelinis mąstymas, jisai turi aprūpinti žmoną, vaikus ir dar visą savo gentį, ir jisai eina medžioja. Kai moteris tuo tarpu, jinai neturi to gal labai tokio tunelinio mąstymo, ir jinai žiūri, mato visą aplinką, čia ir vaikas, ir vyrui dar valgyt padaryti, ir dar savim pasirūpinti, ir visa kita. Moteris tokia labiau rinkėja. Jinai žiūri, jinai renka uogas, jinai tokia grožio nešėja, gėrio nešėja, nu žodžiu, kai, čia kaip sakoma. Ir va dėl tokios simbiozės, tais, kaip aš sakau, neandertaliečių laikais, vyras su moterimi labai gražiai išgyvendavo. Bet šiais laikais, nu, mums to kaip ir nebereikia, nes mes moteris ką? Gi moteris gali. Bet hormonai tai nepasikeitė. Bet hormonai nepasikeitė, bet gyvenimo tai būdas pasikeitė. Primestas gyvenimo būdas iš esmės, nes, žinai, nu, galima labai paprastą pavyzdį duoti, kuris man dabar iš karto taip į galvą atėjo. Moteris skundžiasi, sako, su manim vyras neina pasivaikščiot. Sako, o pats, kai eina, jis eina ryte, jisai pasivaikšto, sako, o su manim jam visą laiką liūdnai. Sako, kažkoks tipo, nieko negirdi, ką aš jam sakau, nieko nemato, kai mes vaikštom ir taip toliau. Tai sako, labai paprastas paaiškinimas. Vyras, kai eina pasivaikščiot, jis turi turėti tikslą. Taip. Nu, tarkim, išėjo pasivaikščiot, jo tikslas nuėjo 3 km. Ir jisai eina 3 km. Jis nežiūri į šonus, kas vyksta aplinkui, jis nemato, kaip teka upė, kokia ten saulė ar kokie ten kalnai. Jis eina 3 km. Moteris tuo tarpu išeina pasivaikščiot, jinai žiūri aplinkui, jinai neina kilometrų, jinai eina pasivaikščiot, mėgautis aplinka. Taip. Ir tada vyras po pusvalandžio to lėto įjimo sako, viskas, atsibodo, noriu namo, nes, nu, be tikslo einam. Taip. Nu, nėra tikslo, reikia tikslo. Ir va čia yra tas didžiulis skirtumas, kad vyram visą laiką reikia kažkokio apčiuopiamo tikslo, kad įvykdyti užduotį, taip, nes kitaip jie nemato konkrečios prasmės to daryti, nes tiesiog daryti nesigauna. Taip. Na, ir neretai būna, kad va tiesiog sėdėt namie. Aš pats galiu pasakyti, tiesiog sėdi namie ant sofas, ir jeigu be tikslo sėdi, toksai, žinai, tipo, savo vietos nėra. Taip.
O iš, iš kokių merginų girdė, ai, tai sekmadienį man patinka, ilgi sekmadienį, varčiausi lovai, ir ką veikiai, tai nieko, kaip gali nieko, ką reiškia nieko, žinai? Aš va irgi šitą labai suprantu, nes aš pati tokia su labiau kaip, nu nežinau, kaip vyras gal, nu nežinau, tokia moteris, kuri gal taip masto, nes irgi, nu jeigu tu guli, tai tikslas tavo pagulėjimo yra koks, peržiūrėti meilą, paklausyti fainos muzikos, atsipalaiduot, ten 20 minučių numikt, okei, kūno baterija atsistatė, galiu, nu, tu, aš irgi turiu turėti tikslą, tai žinok, yra ir tokių moterų, bet yra ir vyrų, kuriem patinka, wow, nait pagribauti rupelį pažiūrėti, ar, tai aš sakau. Ar tą galima paaiškinti hormonais kažkokiais, ar tai yra kažkokių hormonų balanso dalykai, kodėl tas ir kitas dalykas, nes jeigu mes žiūrėtume į praeitį, ne, taip. Tai buvo aiškiai. Aiškiai, išgyvenimas, taip, išgyvenimas, pasiskirstimas vaidmenų. Moteris daro tą, vyras tą. Ir dabar, sako, sakai, pasikeitė laikai ir taip. Vieni ir kiti daro ir tą, ir tą, bet ar tam turi įtakos hormonai, ar tai tiesiog labiau yra... Labiau gal gyvenimo būdas. Tiesiog gyvenimas, ne? Realiai, nu ką, hormonai, nelabai mes, mūsų smegenys, nu ką, nelabai pasikeitė, frontalinė dalis išaugo, tai, kas atsakinga už mūsų biosocialinę tą... bendravimą, visus etiketo įgūdžius, bet visos to senosios hipokampo žievės, viskas tai liko taip pat. Tai iš tikrųjų, na, aš net nežinau, kaip čia ir atsakyt. Tiesiog, manau, visais tais laikais buvo ir tų kaip vyriškų moterų, moteriškų vyrų, jeigu taip galima pasakyti, ir tai yra, aš manau, visiška norma, tik tai tiek, kad gal jų nebuvo tiek daug. Mhm. Tai va. Jo, dabar tiesiog visiems reikia išmokti susigyventi kartu. Taip, visiems susigyventi. Tiesiog suprasti, kad pasaulis keičiasi. Taip, taip, tai ir gali būti ir tų, kaip aš sakau, medžiojančių moterų, ir tai yra puiku, ir jeigu santykiuose tenkina šitį dalykai, tai viskas gerai. Manau, kad, žinai, yra taip, kad biologiškai tas praeities antspaudas likęs pas visus, ir vyrai, vyrai nori būti tie medžiotojai ir būti tie, kurie atneša grobį į namus ir nori namie sutikti tą moterį, kuri jo laukia. Moteris lygiai taip pat nori vyro, vyriško jausti saugumą ir tą aprūpinimą ir taip toliau, bet tuo pačiu kiekvienas vyras jau nori tos meilės, nori to, žinai, kažkokio tai romantizmo ir moteris nori karjeros ir taip toliau. Ir galbūt tiesiog reiktų, žinai, kaip paskirti. Namuose būkime tais nendantarliečiais, o išėję už namų durų darykime, ką norime. Ir siekime, moteris siekia tegul karjeros ir taip toliau, bet supraskime, kad kaip vyras ir moteris, namie mes vis tiek norime to, žinai, to tokio bendrumo, kuris ir buvo visais laikais. Aš manau, va čia gera tokia būtų atskirti. Ne... Čia ir taip gerai, visaip gerai, jeigu tik... Svarbu, kad jiems gerai. Taip, svarbu, kad jiems gerai. Taip. Ir pabaigai, toksai, jeigu turėtum galimybę sutvarkyti visus hormonus, moterų hormonus, aha, vienu mygtuku. Vieno mygtuko paspaudimu taip pat. Aha. Spraktelėjimu. Bet galėtum viską sutvarkyti. Ką pirmiausia padarytum? Ką galėčiau vienu spraktelėjimu padaryti? Aš dabar galvoju, gal... gal iš savo patirties tą mėnesinių ciklo diskomfortą. Tiesiog išmeščiau lauk, kad visom būtų faina, kaip rainbows and unicorns, kad būtų visą mėnesį, net ir su tais hormonų kalneliais, emocija, savijauta, pilvo putimo, kad nebūtų skausmų, kad tiesiog moteris jaustųsi gerai ir energingai kiekvieną dieną. Tai va čia šitas dalykas, jeigu galėčiau, va taip, va, op, ir dabar visom pasaulio moterim gerai. Nu, va, prašau. Tai, va, tai reiškia, kaip sakant, tikslas yra. Tikslas yra. Tai aš tau ir palinkėsiu tavo medicinėj karjeroj tai... sukurti, galbūt atrasti būdą tai padaryti. Tai žinai, jau po truputėlį ir ieškom dabar. Nu, va, matai, tai reiškia, kaip sakant, labai tikslingas klausimas. Labai geras. Tai ačiū tau, Ieva, kad apsilankiai ačiū laidoje, tau, kad pasidalinai tiek daug informacijos apie moterų hormonus, kurie bus subalansuoti ir vyrams. Tikiuosi, vyrukam irgi patiko šitą laidą, nes man tai asmeniškai labai patiko gerai. Ir dabar daug sužinojau. Ir ačiū visiems, kad žiūrėjote, nepamirškite uždėti laiko, prenumeruoti kanalą, taip pat galite tapti nariais, kurie matysite laidas kur kas anksčiau, na ir parašykite bent jau širdutę komentaruose tam, kad padėtumėt mums augti. Ir susimatysime visomis jau kitą sekmadienį. Iki. Ate.